Gerai, galima važiuoti. Sveiki visi, pamojuojam, ponas Meriai, tas kameras. Sveiki visi. Labai malonu patį matyti, aš patį tujinsiu kaip, kaip chamas, nes mes 100 metų jau pažįstame. Mūsų svečiuose yra žmogus, kuris, ko gero, jis laukia daugiau negatyvo negu pozityvo, nes tokios jau jo yra klumpės, į kurias jis savo norų įbrido. Ir būti Vilniaus meru, apskritai bet kokiu meru, man atrodo, yra prakeikimas, ar ne, Valdai? Nu, nesakyčiau taip dramatiškai, kad čia jau prakeikimas. Na, aš norėjau dramos įvesti. Jo, labai jau čia taip gaunas, kad aš kankinys, tai visų pirma, tai yra labai įdomus darbas. Okay. Dinamiškas, įdomus, tu gali kurti, gali rezultatą matyti ir prasme tame yra. Nu, bet ir purvo gauti daug. Nu, ne, daug nu, tai, taigi žinot, gerai ten, kur mūsų nėra. Daug kas sako, va, čia privačiam versle yra kažkokia išganimas, kad tu ten dirbi, užsidirbi pats atsakingas, bet nu, matom, kiek ten yra vargo, kai visokie bemiegęs naktis ir šeimų nematymai ir visa kita. Tai... Kalbant apie privatų verslą, beje, aš net nerašiu šito klausimo, tiesiog iššoko. Labai vietų ir laikų mes esam Tėvynės sąjungos nariai. Ir Tėvynės sąjungos vienas iš centrinių asmenų, o tai yra premjerė Ingrida Šimonytė, yra debatuose paskutinę dieną, Eurovizijos dieną, pasakiusi, paklausta, kaip jį žiūri į kuotas moterų ir vyrų, kad būtų lygiai. Ji pasakė, na, jeigu, aš nenoriu mėgriotios balso, kad būtų per daug, jinai sakė, na, jeigu privačiam versle dar galimos diskusijos, tai čia yra kuotos Europos Sąjungos ir turi būti, ir va tai, kad aš čia stoju viena, tik tai rodo, kad to yra per mažai, mano galva tai yra politkorekcinis idiotizmas, bet gal aš klystu. Jeigu dėl kvotų, tai aš irgi nesu didelis fanas, kad čia būtinai mes turim popierį apsirašyti ir griežtai laikytis kažkokių fanų, vis tiek visokių kvotų, nes, nu, kas yra? Esmė yra kompetencija. Bet. Tai jeigu bet žmogus turi sugebėjimus, tai lytis, ar rasė, ar dar kažkokie kiti dalykai yra, nu, jie kažkur šonė yra priparkuoti. O tai, kodėl jis pasakė? Ir taip pat lygiai pasisakė ir Dainius Žalimas. Nu, tai, matot, Europos Sąjungoje labai yra gaju kalbėti apie kvotą. Apie visokias ten diskriminacijas, būtent per pozityvėją pusę, kad reikia reguliuoti. Pozityvi diskriminacija vis dėlto yra diskriminacija. Taip, atsiprašau. Tai mes to turim, bet man atrodo, kad mes nu, turim subalansuotą šiek tiek požiūrį. Mes neleidžiam negatyviai diskriminuoti, jeigu matom, kad žmogus yra gabus užimti kažkokias pareigas ar padaryti kažkokį veiksmą ir jeigu atsiranda diskriminacija dėl lyties ar dėl kažkokių kitų jo bruožų, nu, tada yra negerai. Bet kai mes dirbtinai kūrėm taisyklės, kad kvotos turi būti nustatytos ir visa kita nesvarbu, tai čia, man atrodo, jau šiek tiek prarandam prasme. Ponas Merė, tada žiūrėjom hipotetinę situaciją. Ateina į darbą, prašosi du žmonės, iš kurių yra viena mergina ir 3 vyrai. Grubiai. Ir pats priimtum, reikia 3, priimtum 3 vyrus, nes mergina pasirodė blogiausiai, objektyviai, savo CV, savo praeities darbai, savo testų galų gale. Ir priimė 3 vyrus ir tada ateina Šimonytė ir sako, ei, partijos nariai, mes čia turim tokią ir tokią reguliaciją dėl iš Europos Sąjungos. Ir tada skamina tau, kas ten pas mus gali, ką tik perinko Europos komisijos, Uršulą skamina, ir Metsola, ir Juknevičinė. Ir sako, ką tu čia padarėjai? Koks būtų atsakymas? Gerai, kad negali tiesiogiai pareguliuoti ir pavadovauti. Tai... Ta prasme, municipalinė valdžia jo, savo. Taip, argumentų visą laiką rastume, kodėl nu, taip tiesmukiškai žiūrėti į reikalą yra klaidinga ir blogai. Uh-huh. Metai ir keli mėnesiai jau praėjo, kovo mėnesio pabaigoj pats. Balandžio gal. Balandžio jau pradėjo. Pradėjom dirbti, jo. Ir kokios būtų objektyviai pastabos, klaidų pastebėjimai iš praėjusios kadencijos padarytos gal jau per šiuos metus komentaras? Žinot, sunku gal taip jau daryti kažkokias apibendrinančias išvadas, tai tie metai tiesiog labai greit prabėgo. Jo, ir vis tiek mes gyvenam nu, tam tikra prasme diktuojamų sąlygų aplinkybėmis, kai mes turim karą, turim visą ekonominę situaciją, tai šiaip Vilniaus miestas tikrai laikosi tam tikra prasme gerai, mes esam tas ramstis ekonomikos visos valstybės, matom ir pagal surinkamus mokesčius, ir pagal visas prognozes, kur mes dabar esam, tai tikrai viskas atrodo nu, šviesiai. Daug dieve, kad taip toliau viskas ir laikytus. Kas iš mano asmeninės galbūt patirties, tai matyt, nu, tas prakeiktas stadionas šiandien neduoda. Mes apie jį pakalbėsim. Mes abejonės apie jį pašnekėsim, bet projektas, kuris nu, nei savo mastu, nei savo
nei savo sudėtingumu jisai nu, neturėtų tiek laiko sudeginti, kiek jis atima. Tai čia, laiko čia, ir emocijų. Tai čia tikrai tie prakeiksmo dalykai, matyt, kažkokie egzistuoja, bet visa kita vyksta, sakykime, pagal planą. Nes mano darbo pradžia ir buvo susidėlioti, aišku, su koalicijos partneriais, su savo komanda planą. Tai yra žemėlapis, ką reikia daryti, kur link tu eini ir pagal jį daryti. Tai visi infrastruktūros darbai, ką mes esam suplanavę, vyksta pagal planą. Dėl to vilniečiai dabar jau pradeda pykti, kad per daug gatvių tvarkymo darbų. Čia nesuvokiama. Ir panašiai. Bet čia viskas labai greit praeis, nes ne kartą tai yra jau praktikoje išbandyta. Visi didieji mūsų darbai, kurie yra suplanuoti, kitose srityse irgi yra daromi. Na, įvyko ir gražių dalykų, pavyzdžiui, kaip Vilnius laimėjo Žaliosios Europos sostinės titulą 25 metam. Dabar vyksta pasirengimo darbai ir kitą metą Lietuvos sostinė tikrai bus dėmesio centre visos Europos Sąjungos kontekste. Tai šiaip, sakykime, taip viskas tikrai yra neblogai ir eina pagal planą. Aš tikrai ne iš tų, kurie matytų pustuštę stiklinę, kai yra puspilnė, bet kartais jį atrodo pustuštė, ypač kai tu esi žmogus linkęs matyti pustuštę, kas yra tavo teisė, arba kai tu susiduri eilėje įvykių, kurie yra visi negatyvus. Ir aš visiškai pagarbiai žiūriu žmonės, kurie labai nepatenkinti yra kai kuriais aspektais Vilniaus viešo gyvenimo. Nu, pavyzdžiui, Vilnius vien rusiškai kalba. Sovietiniais laikais Vilnius nepavyko komunistams rusifikuoti, tai dabar pavyko mūsų valdžiai rusifikuoti. Ir dievaži tame yra tiesos, mes prisileidę esam iš teroristinių valstybių asmenų, be patikros, VSD dūsta patys pripažino, kad nespėjo visų patikrinti. Dabar liktai kranas uždarytas, bet mes vis dar turim jų ir tie paprasti buitiniai nusiskundimai, kad atvažiavo Boltas su manim rusiškai kalba ir panašiai. Tas žvilgis reiškia, čia pirmą kartą girdim šitą? Ne, galvoju, ką čia dabar protingo atsakyti tokio šitą netikėtą klausimą. Tai iš tikrųjų, nu, Vilnius yra besikeičiantis miestas ir ta paskutinė imigrantų banga dėl padėties Baltarusijoje ir po to dėl karo Ukrainoje antrosios bangos, jinai davė nu, labai stiprų pojūtį, kad mes gyvenam ir mūsų gatvėse daug yra rusakalbių žmonių. Tai faktas, kad tokią situaciją turim, klausimas, ką mes su to darom. Tai mūsų darbas yra, ypač kalbant apie tą, va, to žmonės, kurie nu, planuoja ilgiau čia likti, nori integruotis, jiems padėta padaryti. Ta pati kalba, kurią mes nemokamai bandom jiems pasiūlyti, mokytis lietuvių kalbos, yra nemokami kursai. Jie yra tikrai, nu, galbūt jų mastas nėra toks, kokio mes norėtume, ir pasiūla yra, paklausa yra ne tokia, kokią mes norėtume, bet tokias galimybės sudarėm. Tada klausimas dėl švietimo, dėl vaikų integracijos, kur žinom, kad nuo vaikam užtenka kelių mėnesių tam, kad jie pagautų labai greit kalbą. Vaikai tai. Ir integruotųsi. Tai mes sąmoningai tuos rusakalbius žmonės ir jų vaikus nu, siunčiam pirmiausiai į lietuviškas, į mūsų dvikalbės, lenkiškas, lietuviškas mokyklas, kad jie galėtų iš tikrųjų nueiti nuo tos rusų kalbos, neužsikabinti ir greičiau adaptuotis. Tai yra tam, aišku, iššūkių tam tikrų, kur yra specialistų trūkumas ir galbūt nenoras to daryti, nes yra daug lengviau negimtoji rusų kalba, bet jiems yra labai, labai artima ir pažįstama. Tai va čia tokių tam tikrų veiksmų imamės ir savo, iš esmės, sprendimais to rusų kalbos naudojimo mūsų buityje mes stengiamės mažinti. Na, nuo to paties švietimo pradedant, neneigiant mūsų rusokalbių bendruomenės, kur yra integrali mūsų visuomenės dalis, bet iš tikrųjų nu, yra priimtas sprendimas bendrai mažinti rusų kalbos prieinamumą mūsų mokyklose. Antra kalba, kaip pasirenkama kalba, rusų kalba yra stumiama. Bet minėjot lenkų, kaip lygi verčia lietuvių šitam kontekste. Nu taip, nes lenkų tautinė mažuma yra didesnė ir aišku, mūsų istoriniai visi yra kontekstai yra visai kitai. Ir tas suprantama, jo. Taip, nu, tai yra strateginis galų galia mūsų partija. Partneris. Aš norėčiau, kad mano dukra antrą kalbą mokintus lenkų kalbą. Bet vieša paslaptis, kad Vilniui gal ne, pačiam Vilnius proprija, bet aplink Vilnių lenkiškos mokyklos, galbūt aš klystu, bet data, kad aš paprastai neklystu, yra ruskiai mir židiniai. Tomaševskiniai. Nu, aš neabsoliutinčiau vėlgi, kad visur yra vienodai blogai, bet yra tam tikrų vietų, kur iš tikrųjų reikia taisyti padėti. Ir su to ruskiai mir turbūt didžiausia yra problema ne tikrai ne lenkiškose, ne lenkų mokomosiose
mokyklose, bet rusakalbėse mokyklose, kur ten matom pavieniai atvejai. Net nekalbu. Taip, ten pavieniai atvejai išlenda, kur matom, nu, ten turbūt ambasados darbuotojai dirba kai kuriuose mokyklose. Tai sudaro įspūdį, taip. Tai va, bet aišku, čia viskas prasideda, nu, tas valymas, jis turi būti nuoseklus ir labai tikslingas, nuo ko mes pradedam dirbti. Tai pirmiausia yra vadovai, tada yra pamokų turinys, yra specialistai, kurie dirba, ir tas darbas, jisai yra patrukusi darbas. Bet dabar etninis nacionalistas manyje, o noriu pabrėžti, kad paumėjęs šitas. Aš ne, palautu, etninis nacionalistas yra absoliučiai normalus dalykas. Kiekvienas psichiškai sveikas žmogus yra etninis nacionalistas, kitaip sakant, patriotas. Aš nesakau etninis ultranacionalistas. Tai va, etninis nacionalistas manyje ir daugybėje, absoliučiai daugumo lietuvių žmonių sako, Vilnius praranda lietuviškumą. Ir čia yra raudona vėliavėlė, kalbant interneto terminais. Kitaip sakant, kas bus, ir mes atskirkim šitoje diskusijoje ukrainiečių pabėgėlius, kas yra šventa. Nuo asmenų, kurie čia atvažiavo iš teroristinės valstybės numeris vienas ir iš teroristinės valstybės numeris du. Kuo jos skiriasi, aš nesuprantu. Gal supranta Rasa Juknevičia, nesu Kubilim, aš nematau jokio skirtumo. Ten yra ruskiai mirtas pas, tik tai saznakam kačiasto. Tai toks dvigubas mano klausimas su šita pastaba, kurią ką tik išsakiau. Etiniam nacionalistui baisu, kad Vilnius praranda lietuviškumą. Normalus dalykas. Tokia grėsmė, sakyčiau, šią dieną yra Nu, gal daugiau teorinė, nes mes tiesiog per mažai, nu, tas santykis, kiek mes turim Vilniuje, o turim bent registruotų 600 tūkstančių gyventojų ir kiek turim tų naujų atvykėlių, ten iki 50 tūkstančių skaičiuojama, ne, ir iš Baltarusijos galėjo. Visoje čia... Lietuvoje apie 70 ir auga. Jo, tai, nu, dabar yra tiesiog jau pakeistos taisyklės, taip. Jau nėra taip paprasta, jo, paprasta tai auga įvažiuot. Atsimo. Taip. Tai, nu, aš manau, kad čia net ir matant tos litvinizmo visus apraiškas, kur ten praeina, parašo, paprovokuoja, tai tą reikia, aišku, sekti, tą daro, aš nebejoju ir tikrai žinau, ką daro Valstybės saugumo departamentas, kontroliuoti šitą padėtį, nes čia tiesiog yra didesnė turbūt grėsmė, kad mes net savo kažkokią tapatybę ar tautiškumą prarasim, bet... Būtent, bet, ir čia mūsų šventa teisė. Bet turbūt didesnė yra grėsmė vat, visokiom minkštosios galios atakom, provokacijom, neramumų įvedimais. Nes jeigu jau bandys kažką daryti, tai bandys per šitą prizmę kurstyti nesantaiką, tada pasudalinimai, kokie gali atsirasti, ką matom pavyzdžių, tai čia tie dalykai turi būti kontroliuojami, bet kad sakykime, Vilnius, man atrodo, kaip niekada yra, nu, jis visą laiką buvo kosmopolitiškas, buvo atviras ir daugia tautis. Objection. Kai jis statė, tai jis nebuvo kosmopolitiškas. Kuriais metais statė? 1323. O statė aiškiai dar ir anksčiau. Bet kvietė, Gediminas savo laiškais, kvietė atvykti į kitataučius kurti Vilnių. Pone Merė, aš atmetu kategoriškai tą nuvalkiotą banalybę, kuri turi tiesos, bet tai nėra absoliuti tiesa visam Vilniaus laiko, jo laikijos nesuspenė. O tik nebuvo, nu, holokaustą prisiminkim, ir kas tai Vilnius, ko neteko Vilnius. 20 amžiaus pradžioje lietuviškai kalbančių asmenų Vilniuje buvo tik 2%. Tai čia valio kosmopolitiškumą. Tai jeigu atsakant į jūsų klausimą, jeigu mes ar turim grėsmę dėl savo tautiškumo išnykimo, aš matau dabar lyginant su amžiaus pradžia 20, tai turbūt yra padėtis visai kita. Ir jinai geresnė, bet jinai vis tiek bloga, mano vertinimu. Nu, tai ta grėsmė vis laik nuolatos yra, bet sakyčiau, kad dramatizuoti, kad mes dabar esame ant raudonos linijos, tikrai nenorėčiau. Gerai. O kaip paties, ne tik kaip meras irgi žmogus ir su pilietis, su teisėm ir pareigojom ir nuomonė. Pavyzdys, mes turim čia iš teroristinės valstybės numeris vienas, tai yra Rusijos atvažiavusių asmenų, kurie yra, juos priimta vadinti geraisiais rusais, yra pabėgę iš ten, jie ten slepiasi nuo persekiojimo, jie kažkodėl nekariauja Ukrainoje, kaip jų bendrapiliečiai tikri didvyriai iš rusų Dobrovolčeskiai korpus ir kito junginio. Ir jie, neturėdami čia pilietybės, jie aspiruoja į ją ir tie asmenys atvirų tekstų savo Facebook'ose, aš juos monitorinu, kišasi mano vertimui mūsų reikos. Pavyzdžiui, pasirašykime peticiją prieš Kasčiūną. Jis čia nacikas. Ir tokių asmenų yra. Yra vat, Oleg Somin, pavyzdžiui, dedu skryną. Yra ten tas Titov, nu ne tas Klaipėdas, aš taip pamštuoju vardą. Ir kaip pilietis, ką pats manot apie tokius? Mano vertimu tai nėra gerai. Čia jie patys turi posakį, su svaimu stavom v čižuoju monastirinį chadzį. Ir tai labai teisingas požiūrės. Į svetimą vienuolyną su savo reguliacijom būk mielas nesikišk. Vėlgi, absoliutinti visų žmonių turbūt būtų sudėtinga, čia reikia labai, labai jau konkrečiai išneikėti. Man geriausias indikacija buvo dėl tų pabėgusių nuo Putino režimo demokratų, Rusijos demokratų, kurie ateityje
su kuriais reis dylinti. Reis dylinti, kurie grįžta statyti Rusiją. Čia pragmatiškumo aspektas, taip, aš jį suprantu puikiai. Tai juos reikia sekti, nu, ir matyti santykį su jais laikyti, bet kai buvo čia tokia atveju, kai jų paklausiau, tai ką jūs darytumėt su Krymu, pavyzdžiui? Ir va, tas demokratas pasimetė ir jau nebežino, ką sakyti, kaip ir tada vėl pradėjo kartuotą dainelę, kad čia istoriškai mūsų buvo, čia sovietmečių buvo. Tai va, tokie... O mes jums ligoninių pristatėm sekantį kartą, jau pasakys, kai gal spasam. Atominio pastatė. Atominio pastatė. Tai, va. Tai čia, kaip sakant, yra slidus reikalas su tais žmonėm, nes neatmeskim, kad daugelis jų gali... Arba dalis jų gali veikti tiesiog žvalgybiniais principais. O, tikrai tai. Ir vėlgi čia turi savo darbą daryti mūsų specialiosios tarnybos. Nes, nu, grėsmės... Nespėjo, aš spėjau. Nu, tai čia mes turbūt tiesos nesužinosim. Ką jie seka, kaip seka. Sužinosim, bet po daug metų, taip. Jo, bet gal pamatysim knygose ar filmuose, ar mūsų... Bet vienai žmogiškai, kad mano paminėti atvejai. Mm-hmm. Vienas iš tų, tas Titov, jisai Lietuvą lygino su Bananų Respublika dėl to, kad Lietuva čia prieš metus ar kažkada jau invazijai vykstant, Lietuva atsisakė išduoti ir svarstyti apskritai prašymą ginklus nešiojimui. Concealed carry asmenims iš Rusijos. Ir jie čia putojasi, kad čia... Deputatas iš Klaipėdos tas? Ne, čia ne tas. Ja. Titov, jis kitas jo vardas yra. Dabar nesimenu, aš dedu skryną. Čia nepainiot, čia tas tai kriminalinis nusikaltelis. Taip, ten visiška vata. Tai visiška vata. O šitas Lietuva Bananų Respublika, maždaug čia segregacija, mano galva, juos tokius asmenys reikia taip pat migracijos departamentas turėtų pasakyti, ponai, ačiū jums už tai, kad čia kažkiek mokesčius mokėjo arba nelabai. Ir raus. Pritariu. Pritariu. Ja. Vilniaus policija, jau manpower, jau pildosi, mes trūko ten dramatiškai 200, man atrodo, pareigūnų trūko dar prieš metus. Kaip dabar? Daugiau trūko, nu, taip, kad komfortabiliai galėtų policija jaustis ir reaguoti į iškvietimus ir ne tik į tuos, kurie ten kelia pavojų žmogaus gyvybę ir sveikatą, o visokius, pavyzdžiui, vandalizmo, ne? Mhm. Atvejus, tai trūko daugiau negu 300 pareigūnų. 300 daugiau negu. Tai jo, nuo metų pradžios, kai mes priėmėm sprendimą dotuoti tam tikrą atlyginimo dalį naujai ateinantiems ar pabaigusiam pareigūnam ir persikelti Vilnių, tai pildos ir jau mes, man atrodo, šiai dienai jau šimtinę gal turim naujų pareigūnų. Žodžiu, vyksta šiais. Vyksta procesas, nu, ir džiugu, kad tai duoda impulsą, tai mes dabar dėliojamas vat, planą su policijos departamentu. Mhm. Nu, nes mūsų tikslas ne šiaip, kad pareigūnų būtų, bet atlieptų tą funkciją ir ten, kur mes silpniausiai jaučiamės, kur reikia daugiausiai dėmesio ir būtent policijos pajėgų dėmesio, ten tą jėgą ir norim nukreipti. Tai va, čia tie visi nusikaltimai ir narkotikų prevencijos dalykai ir prostitucijos paumėjimas dabar ten kai kuriuose gatvėse, kur žmonės siunčia tas pats grafiti vandalizmas, kur nu, nesibaiginti kovo tai yra. Tai aptarsim dar. Tai turbūt irgi pašnekėsim. Tai va, tos visos pajėgos bus nukreiptos būtent į šitas... Bet aš nemačiau, ne Vilniuje pilna billboardų, kaip mes jas vadinam, tiek LED judančių tiek ir taip, paprastų kartonių. Ir net vieno aš jų nepamačiau socialinės reklamos, kurioje būtų parašyta Vilnietė. Tapk policijos rėmėjų. Gal ir nepamatėt, nu, bet čia turbūt policijos rėmėjas tai dar yra kitoks žanras. Aš suprantu, kad dauguma dabar iš Šaulius dėl situacijos Ukrainoje, aš suprantu, ar tas teisinga, bet vis dėl to policijai reikia pagalbos. Tai policija turi pirmiausiai turėti savo pajėgas, mano supratimu. Kiekvienas turi dirbti savo darbą. Mes turime ir savivaldybės viešosios tvarkos pareigūnus, kurie tam tikrus administracinius įgaliojimus turi, bet ne visus. Ir tarp tikrais atvejais negali nei jėgos panaudoti, nei žmonių sulaikyti ir panašiai. Ja. Tai dabar susitvarkykim su policija ir aš manau, kad čia iki kitų metų vasaros mes jau turėsim tą deficitą panaikinę. Okay. Ir tada jau reikės matuoti, kiek mūsų pagalba duoda tą efektą, sprendžiant problemas, kurių visą laiką buvo ir bus matyti. Mes esam neblogai besitvarkinti demokratiją, išskyrus tą apgailėtiną faktą, kad net 80% žmonių kitų žmonių teigimų bijo reikšti savo nuomonę, bet kaip ten bebūtų, mes nesispindim kaip po tokie jokio normaliojo ataskaito atitinkamą organizaciją, kaip Jungtinės Tautos. Tegu su prasta reputacija, bet Europos kokie nors kūnai atitinkamai. Bet, ką aš noriu pasakyti, vis tiek mes nesam tobuli ir pas mus greičiausia pilna žinybinės kultūros, tingėjimo, kišimo į ilgą stalčių, atsiprašau, rusišką frazeologizmą, ar pat susidūrės su tokiais dalykais ir kaip jos naikinat? Blogą biurokratiją turit mintį? Taip. Tai šiaip savivaldybės sistemoje dirba apie 30 000 darbuotojų. Taip.
Tai yra milžiniškas kiekis, pačios valstybės. Žinoma, pažįstama lyginant, čia daug ar mažai yra? Ar čia pakankamai? Nu, skaičiuojant, kiek vienam gyventojui tenka vilniečiui, tenka to biurokrato. Jeigu mes lyginam, pavyzdžiui, su siekiamybė, pavyzdžiui, Kopenhaga, per capita, čia yra... Jo, tai mes atrodom gan kukliai. Ir gan Lietuvos kukliai. Kontekste, ir kitų aplinkinių sostinių kontekste. Yra, tai mūsų... yra kur temtis, taip? Aš nežinau, ar yra kur temtis. Nu, nėra savaime tikslas išpūsti biurokratijos aparatą, turėti ant krūvą žmonių. Mes nurašom, ta prasme, mes, aš įvardiu juos pejoratyviai, atsifutbolintojai ir chaltūržikai, bet mes jau kalbam apie normalius darbuotojus, taip. Kuriems nereiktų taikyti biurokratijos su tą neigiamą konotaciją. Tiesiog tai miesto darbuotojai, tai jų reikia tai, tiek, kiek reikia. Jų reikia tiek, kiek reikia ir nu, aš tikrai dabar norėčiau tą paneigti mitą ir pasakyti, kad savivaldybės administracijų ir sistemoje dirbantys žmonės, tai tam tikra prasme yra savo miesto patriotai. Okay. Ir daug kas susiduria su biurokratija arba su, nu, su viešuoju sektoriu, jeigu galim sakyti, vienoje upės pusėje, tai yra, kur yra savivaldybė ir kitoje Neries pusėje, kur yra visos ministerijos ir kitos valstybės institucijos, nu taip komplimentų negaili mūsų atžvilgiu. Aišku, mes šiandien absoliutinamės ir nesakom, kad nėra kur tobulėti, bet ką mes darom jau ne vienerius metus Vilniaus miesto savivaldybėje, tiek buvęs meras, tiek aš tiesiu, tai iš tikrųjų stengtis žmonės orientuoti jų darbo rezultatą. Mhm. Pamatuot, kaip jiems sekas dirba, kaip jiems sekas dirbti, ne tik valandas atsėdėti ar atbūti, bet pamatyti visą rezultatą, kaip jiems sekas būtent pasiekti tą rezultatą. Tada atsiranda visos kitos motyvacinės priemonės, priedai prie algos, papildomi laisvadiniai, tevadiniai ir panašiai. Tai nuo sausio pirmos dienos šių metų mes turim galimybę iš tikrųjų mokėti padoresnės algas vilniečiam ir kviesti dirbti į viešąjį sektorių, į savivaldybę, nes mes turim konkuruoti ne tik su verslu, kuris gali mokėti algas, kokias tik nori, nu, aišku, kiek leidžia finansai, bet ta prasme, kad gerą darbuotoją nusisamdyti, jie turi pajėgumus ir nereikia atsiklausti. Kažkieno mums reikėjo konkuruoti ir su ministerijom, su kitu viešuoju sektoriu. Tai tas nebuvo paprasta, nes tik geresnis žmogus, šiek tiek atsiranda įgūdžių ir patirties, toj pat paėma kažkas iš išorės. Tai dabar mes toj konkurencinį kovoje atrodom tikrai neblogai ir pas mus ateina ir iš verslo žmonės, ir specialistai iš ministerijų pereina, tai nu, va, tą tokį brandolį savivaldybės administracijoje, gerų specialistų mes tikrai saugom ir tą rodo mūsų statistika, kad kaita yra sąlyginai nedidelė. Ja. Ta rodo ir įsitraukimo į darbo aplinką tyrimai, kad žmonės jaučiasi gerai. Okay. Tai aš labai tikiuosi, kad tai atsilieps ir tą pamatys miestiečiai. 17-18 metais man teko garbė būti deputatų miesto tarybos ir aš mačiau Senokai. Savo kim, jo, čia aš klausimą išformuluosiu, savo kim mačiau, už rankos nepagavau, o ir negalėjau, mačiau kaip šuršalino ir darė viską, kai tik pakliūtų į savivaldybės, vadinkim, vyriausybę dirbti, kas tai yra pas mus... Taryba? Miesto administracijom dirbti. Ypatingai miesto plėtros departamente, ir tai dažniausiai būdo jodai apsirengę, kaip varnai, krankliai, paksistai, ir jie labai norėjo tos postus užimti. Ir akivaizdu, kad ten buvo karmuškės, kuriuose jie vogė. Aš to nebejo. O kaip yra šiandien? Ar tekia yra pagauti kokį nors išsigimelį, kuris privartavo kyšį duoti, kokiam nors žmogui, kuris nori pastatyti namą visiškai teisėtoj vietoj, visiškai teisėtom priemonėm? Na, vėlgi, mes korupcijos prevencijai skiriam labai daug dėmesio. Ir žmonės, ir sistemos sudarytos taip, kad nu, tiesiog nebūtų galimybė to padaryti. Tai situacija, kas buvo prieš 20 metų, vat, kaip jūs buvo tarybos narys, ir dabar, man atrodo, skiriasi kaip diena ir naktis. Tai čia, nu, pirmiausia, tinkamas požiūris, kuris turi būti deklaruojamas nuo viršaus, kad jokių išlygų, jokių tolerancijos dalykų negali būti, yra riba labai griežta. Tai mes turim nu, labai stiprių žmonės, kurie pirmiausia prevenciškai dirba ir kai tu žinai, kad tave nu, gali kolegos stebėti, gali tavo dokumentus pamatyti, nu, tai tiesiog nekyla ranka ir toks yra tikslas. Ačiū. Tai va, tai tiesiog darbo sąlygų ir procesų suvaldymas ta prasme, kad nebūtų galimybių blogom mintim kilti ir jom realizuotis, yra mano tikslas. Gerai, klausimas truputį iš šono, bet čia kaip partiečių daugiau Tėvynės sąjungos narių. Davidskienės atvejais, partija išgyvena krizę? Nu, tam tikrą prasme nereikia neįgti, tai yra krizė, nes tikrai Monika buvo ir yra, nu, man asmeniškai labai, labai simpatiška politikė. Taip. Ir turėjo tikrai, sakykime, gerą įdirbį ministerijoje, vykdydama savo tiesioginės pareigas, bet
čia, kaip sakant, pasiklydo ir užkliuvo už lygios vietos. Ja. Tai va, dėl to labai žmogiškai gaila ir apmaudu. Mhm. Bet kas vėlgi... Kita vertus atsistatydino. Jo, kita vertus parodė gan aukštą kultūrinę, gan aukštą politinę kultūrą, mhm. prisėmė atsakomybę, pasitraukė ir iš ministrės pareigų ir dabar daro pertrauką turbūt ir aktyvioj politinėje veikloj. Tai liūdna, apmaudu, tikrai užjaučiu ir gaila, bet kita vertus, nu, to gyvenimas nesibaigė. Mhm. Tai, kad visi taip elgtus principingai tokios aplinkybėse, tai čia turėtume... Grįžtam prie Vilniaus, o to pačiu prie Kauno. Istorija dėl paminklų. Man asmeniškai yra nesuvokiama, kodėl paminklų statymą demonizuoja iš pažiūros protingi žmonės, kurių yra ir mano burbulė, ir jie tiesiog yra prieš paminklą per se. Nors paminklas per se yra pirmiausia meno kūrinys, o jau po to, arba lygiai su duoklės atidavimu žmogui, kuris to nusipelnė istorinė asmenybė ir panašiai. Kokios pats pozicijos laikotės, jeigu, pavyzdžiui, karui pasibaigus, kai visi laisvi pinigais jau ne Ukrainai, kuri bus laimėjus, aš tikiuosi, o aš savo laisvus pinigus skirsiu ir inicijuosiu kitus tai daryti paminklui Davidui Bowie, ar palaikysit mane? Šitą klausimą, man atrodo, esu gavęs. Kažkada esu jau kažkaip prisižadėjęs, kad taip, bet dėl paminklų tai plačiau. Bet čia kontekstas tas, kad Kaune dabar Aleksandrui ir tam, ten statomi paminklai ir vieni labai žmonės reaguoja. Taip, atsiprašau. Nu, aš nekomentuosiu tikrai nei Kauno politikos. Aš taip norėjau. Nei ką ten kaip stato, bet aš gaunu dažnai jau klausimą. Nu, tai va, jau metai laiko dirbi, tai, o kur tavo paminklas pirmas? Kodėl tu čia dar nepastatėjai kažko? Tai... Pas mus problema yra kame, kad kai nori kažkas dėmesio arba konflikto viešo erdvėje, tai pasiūlo kažkam pastatyti paminklą ir paprastai tai būna kokia nu, asmenybė, kuri turi gyvenime, savo gyvenime kelias spalvas, kelias medalio puses. Nu ir tada prasideda pjautinės, susipriešinimai. Ta paliesim būtinai. Aišku, iš to nieko nesigauno, bet turim, nu, įsielektroninėse visuomenė ir netylančias ten antraštės portalos ar reportažus. Tai mano įsitikinimu, paminklai pirmiausiai yra skirti kam? Tam, kad mes, nu, įprasmintume žmonės, kurie, nu, nekelia kažkokių didelių... Irzlumo arba jie skirti yra, nu, tikrai pagerbti ir suvienyti visuomenę. Tai jeigu jau asmuo, kuriam dedikuojamas paminklas, kelia erzelį ir konfliktą, vadinas, kažkas yra toj temoj negerai. Mhm. Tai aš turiu minčių ir galbūt tikrai tikiuos neužilgo dar už kelių mėnesių paskelbsiu, kur mes planuojame su komanda pasiūlyti pirmąjį paminklą šitoj kadencijai. Aš turėsiu pasiūlymą, taip. Tai nebus. Nebuvai, aš turiu kitą pasiūlymą. Taip. Bet aš sąmoningai tos temos, nu, va, taip, noriu laikytis tų taisyklių, kurios jau yra išmoktos ir sudėtos prieš kelis metus, okay. Remigijų Šimašiui būnant miru, kai mes susitarėm, kad pirmiausiai, nu, turi praeiti tą nepolitinį filtrą pati idėja. Turi istorikai padaryti savo darbą, turi kultūros žinovai padaryti savo darbą. Aš jau, kad mes einam link generolo Vėtro. Atsiprašau, link Škirpos, tai mes būtinai tartam. Tai galėsim aptarti, bet iš esmės mes turim praeiti tą visą grandinę etapų, kurie, na, mes turim istorinės atminties komisiją. Taip. Ir tada jo atnešamas galutinis sprendimas, kurie priima politikai, tai yra miesto taryba. Okay. Tai va, tai kai išokšta pavieniai veikėjai su savo iniciatyvom ir pasako, dabar čia mes statykit čia, o jeigu nestatysit, mes patys pastatysim, tai man atrodo, čia yra pirmiausiai nesiekis pagerbti kažką, nesiekis įprasminti, bet tiesiog pasirinkti pigių taškelio, padaryti konfliktą, tik prie to priskirti dėmesį, tai vat mano įžanga matyti, sakant, tai klausimai yra. Bet prieš tai dar apie paminklus, aš labai noriu pabrėžti, kad mano aspiracijos Davidui Bowie paminklui, jokiais būdais nereiškia, kad tai turi statyti miestas, tai būtų už savo privatį iniciatyvą, kaip buvo, pavyzdžiui, su Franku Zappa, ar su Leonardu Cohen, nors man atrodo, ir Lennoną mes turim. Bijau pasakyti. Bet kas link paminklo, man šovė dabar, ką dabar būtų galima pastatyti, kaip paminklą prieš lėktuvinį gynybai, gauti kokį nors 25 mm seną kokį erlikoną ir kad jis kur nors Gedimino bokšte šaudytų į dangų vietoj valandų mušimo. Ir būtų smagiausia vidurnaktį ir vidudinė. Ne? 12 šūvių. Kodėl gene? Idėja. Yeah. Man buvo patarimas arba pasiūlymas troleibusus senuosius, kuriuos mes pradėsim jau netrukus išiminėti iš gatvių, keisim naujaisiais.
sudėti ant žalio tilto tų postamentų, kurie tušti dabar stovi, kaip į dangų žiūrint. Tarp tokių... kitų, kalbant apie žalią tiltą. Nu, Dievas mato, man iškart žaliasis tiltas, ten buvo tie balvonai, bet man iš karto mano mintis į vamzdį. Absoliučiai akivaizdu, kad vamzdis yra idiotizmas. Jis yra vaizdinė tarša, joks konteksto neišmanantis žmogus šiuo atveju turistas miesto svečias galvos, kad tai tiesiog kanalizacija iš šalia esančio ten to daugiau aukščio. Tai yra idiotizmas, kuris meras turės pagaliau drąsos pasakyti, kad tai yra idiotizmas ir kad jį reikia išsulyginti su žemė nugriauti. Arba inkrustuoti cirkonio, dar geriau deimantais ir padaryti, bent jau, kad ten nebūtų vandalizmo aplinkui ir ant jo, kaip ten yra įprasta. Toks, ai, nėra ką sakyti. Tai aš nebūsiu tas meras, nes man vamzdis iš tikrųjų, nesu aš didelis fanas ar gerbėjas modernaus meno, bet... Čia nėra modernaus meno. Nu, kai kurią prasme, prisiminkime aplinkybės, nėra... kai jisai atsirado, tai... Vamzdis yra tas objektas Vilniaus mieste, kuris neturi nuomonės per vidurį. Arba jį myli ir gina, arba vat kaip... Tai kaip ir tilto balonai. Jūs... Irgi buvo pilna idiotų, kurie sakė, turi likti. Ten kitaip jau. Ten, okay. ten dar politinis okay. kontekstas labai aiškus. Yra taip. Sovietizmas taip. Su savo... Sutinku. Smarvė visa. Tai čia yra kitaip. Bet, nu, su vamzdžiu, aš sakyčiau taip, dabar demonstratyviai jį nuiminėti dėl to, kad jį kažkas uždėjo. Su to bumbulu gražiai, su to didžiu buldozeriu. Gal ateis diena, kai kils kažkam gerai idėja, kaip jį kitaip apipavidalinti, dar kažkaip modernizuoti, dar labiau traukti, nes, nu, Neries krantinė arba visas Neries gyvenimas, jisai po truputį keičiasi ir už kelių metų bus... Visiškai baigta Neries krantinės rekonstrukcija, tai mūsų tikslas yra iš tikrųjų ta gyvybė į Neries pakrantės visas krantinės įnešti kuo didesnė tą gyvybę, kad iš Irano atvarytas gatvės kranas, ant kurio būtų pakariami kasdieną vis nauji vadininkai. Kodėl iš Irano? Iš Irano. Nes Iranas labiausiai garsėja gatvės kranais naudojamais. Gatvės kranas, supratau. Nu, tie mažesni kranai, kurie gali važiuoti gatve. Tas strėlė ir pakartas nenaudelis. Nu, Irano atveju naudelis, bet mūsų atveju mes būtų geresnė atrakcija užsieniečiams negu. Supratau. Ir aš dar pasakysiu, aš kad jau tai prabilau, gerbiamas merė, aš pasakysiu labai paprastą dalyką. Jeigu į Vilniaus grafitų vandalų proftechą, dar žinoma kaip Vilniaus dailės akademija, suvažiuoja kaimai, pasiskaito apie fluksus, apie kubizmą truputį kažką išmano ir žino, kas buvo to diksas ir tokie debilėliai pradeda aiškinti, kad vamzdis yra cool, tai nebūtinai nuo to vamzdis yra cool. Ir kalbant apie proftecho, grafiti vandalų proftechą, tarp kitko Nidoje, yra, man atrodo, tai valstybės remiamas dalykas, yra meno kolonija, tai vadinasi. Uh-huh. Ir ten toks fainas, modernus pastatas. Ir vienas sparnas jo išpaišytas visiškai siaubingai kažkokiais pro-hamasiniais šūkiais. Tame tarpe From the River to the Sea, tas antisemitinis siaubas. Ir tas teroristinio darinio Palestinos vėliava. Ir ten yra kažkokia paroda apie tai. Bet čia ne miesto dalykai. Kadangi jau prabilau apie grafitį vandalų proftechą, dar žinoma, kaip Vilniaus dailės akademija, tai nesusilaikiau. Eikim toliau. Tai va, toliau ir yra, norėjo Škirpos bareljefas, kažkaip Noreikos pasirašiau, nes Noreika irgi turėjo savo istoriją Škirpos. Kaip aš tai matau ir paprašysiu komentarų tada. Akivaizdu, kad buvo padaryta neteisėtai ir nacionalinis suvienimas šiuo atveju mano galvo padarė neteisingai ir netgi pigiai. Ir tai buvo tiesiog teisės pažeidimas. Ir buvo sureaguota mano galvo tinkamai. Nepaisant to, kiek ten rėktų garsiai ir ten vaizduotų kankinius tie, kuriuos policija sėmė, bet buvo mano vertimu atlikta teisingai ir gana korektiškai. Bet jeigu mes tikėsime Vytautu Sinicą, aš linkęs tikėti, savivaldybė, ne paties asmenyje, bet matyti ir šios administracijos irgi testinumo tvarka, buvo vilkinamas atsakymas dėl šito paties bareljefo, kas mano galva yra negerai. Mano galva tai buvo tiesiog biurokratinis atsifutbolinimas, dangstantis turbūt istorinės atminties komisijos kokiam nors pažymom ir panašiai, ir tai irgi nėra gerai. Aš nesakau, kad tokiu būdu įgauna teisę asmenis savivaliai, vienareikšmiškai tai buvo neteisėtas veiksmas, bet ar nėra tiesos ir tame Sinicos pamastyme, jo pateiktą informaciją, ir tame tarpe mes turim ir dvigubų standartų momentą, pavyzdžiui, yra Želigovskininkams kažkur neteisėtai Naujojoje Vilniuje pastatytas stela,
Želigovskininkams, tuo metu Girkinams ir Strelkovams, banditams, karo nusikaltiniams, mano vertinimu. Tai dvigubi standartai ir Sinicos jo, pozicija. Tai, žinot, mes labai mėgstam piktintis, kad turim betvarkę visuomeniai, kad čia piknaudžiavimo savo teisėmis ir galimis, bet kai patiems reikia laikytis elementarių elgesio taisyklių, Ir kažkas tau pasako, kad tu nesilaikai elgesio taisyklių ir kad tu manipuliuoji, ir kad tu meluoji, ir kad tiesiog sieki pigių politinių taškų, o tada atsiranda katastrofa. Tai šito konkrečiu atveju, nu, yra daugiau negu paprasta visa situacija. Viena politinė partija pamatė savo rezultatus rinkimus Europos parlamentą, suprato, kad iki kitų rinkimų, liko pusę metų ir serijos... protestuoju, jie aspiravo į tą bareljefą dar anksčiau. Aš turiu pataisyti. Bet su tuo pačiu tarybos noriu Sinica, mes nekartą šnekėjom, nuomonės mūsų įsiskyrė ir dėl Škirpos, ir dėl Noreikos, bet niekada nebuvo pasakyta, kad negalim diskutuoti, negalim inicijuoti kažkokių klausimų. Nu, ir tam tikra prasme diskusija jinai visą laiką buvo. Netgi daugiau. Mano sprendimu, jisai buvo įtrauktas istorinės atminties komisija, nors pagal jokias ten kvotas... Pats Vytautas, taip? Taip, pagal jokias kvotas jam ta vieta nepriklauso, kolegiškai paprašė, aš kolegiškai suteikiau vietą prie stalo, kur... Kad būtų gražu tiesiog. Kur tiesiog susėda mažoji dalis politikų, didžioji dalis istorikų, visuomenininkų, kultūrininkų ir jie sprendžia, kas kur Vilniaus mieste turi būti prasminta. Ir pastatyta. Tai va toks yra tikslas, kad susitartų kuo platesnė visuomenės dalis, kuo atspindėtų kuo platesnė nuomenė skirtingų profesijų, kurie turi supratimą, turi žinojimą, turi atmintį ir kvalifikaciją ir kompetenciją kalbėti apie tokius dalykus. Ir tada atneša suformuotą nuomenę politikam. Tai dėl Škirpos ne vieną kartą buvo tos diskusijos darytos, buvo gauti atsakymai ir šiuo atveju tiesiog buvo atsisakyta priimti tą neigiamą atsakymą. Kad Vilniaus mieste nėra poreikio arba nėra noro statyti kažkokį bareljefą ar pagerbimo ženklą Škirpai, kuris... Kontroversiškai asmenybėje. Nuo ko mes ir pradėjom mūsų pokalbį. Toks atsakymas buvo padarytas, tada buvo daug dar prašymų į skirtingas kitas institucijas, į teismų administraciją, ant kurios pastato... Ar aš tiksingai supratau, kad buvo atsakyta neigiamai? Buvo atsakyta, aš nežinau, dabar tiksliai nepasakysiu. Ką Vytautas sako, kad buvo vilkinama, čia du labai svarbus. Tai žiūrėk, jeigu yra kreipiamas ir ten turbūt kelintą kartą, nes ta istorija turbūt tęsiasi dėl Škirpos, kai buvo nuimtas pavadinimas alėjos prie... Arsenalo. Prie Arsenalo, tai prie pilies prieigų. Tai va čia jau turbūt nežinau, to dešimtmetis bus, kaip šita istorija tęsiasi. Tai visą laiką šita istorija buvo, na, tai mažiau, tai daugiau ištraukiama, ypač prieš kažkokius rinkimus jinai būdavo labiau ištraukiama. Tai šitoje vietoje tu negali pats savo nusistatyti terminų, per kiek tau kažkas turi kažką įspręsti. Tu negali savo pasakyti, jeigu man priims sprendimą ne tokį, kokį aš noriu, tai aš nueisiu pats pastatysiu, pats įprasmysiu. Čia atpulo, bet aš noriu iš to vietoj patiksinti. Labai svarbu. Reiškia, tai nebuvo tai, kad teigia Vytautas atsirašinėjimą ir atsifutbolinama, tai kiekvienu atveju būdavo pasakoma ne. Tai atrašant pateikimi argumentai. Kodėl ne. Šiuo metu leidimas arba nebus teikiamas tarybai priimti, kodėl yra sprendimas netenkinti prašymo ar netenkinti siūlymo. Ir tai būdavo tiesiog ne. Tai kaip, aš esu matęs laiko Vytautas. Atsiprašau, labai čia svarbus momentas, noriu užaštinti, kad viskas būtų iki galo. Reiškia, kiekvieną kartą gavę ne, nacionalinis susivienimas po kažkiek laiko vėl kreipdavosi su prašymu ir... Ir tarsi tada nebuvo ne, o tarsi tada palaukit ir mes tada... Aš galiu komentuoti paskutinį epizodą, kuris yra esminis. Ir vėlgi čia buvo daug manipuliacijos, kad kitos institucijos pritarė, kad ant teismų, ant Vilniaus apygardos teismo būtų pakabintas šitas bareljefas. Tai tą raštą aš perskaičiau, ten teismai labai aiškiai parašė, kad šiai dienai mes pritarimo neduodam, pritarimų reikalinga Vilniaus miesto savivaldybės suderinimas. Taip. Tokio suderinimo nebuvo. Tai kalbėti apie kažkokį vilkinimą ir tiesą sakant, per paskutinius kokius 3 mėnesius jokių veiksmų nebuvo, kas galėjo išprovokuoti tokį elgesį. Neteisėtą elgesį, taip, kuris mano nuomenė kvepia tarybos nario priesaikos sulaužimu. Netgi taip. Okay. Ir vienintelis man logiškai paaiškinamas tas dirgiklis arba argumentas, kodėl tai buvo pasilgta, tai yra praėję
rinkimai ir būsimi rinkimai. Ir dėmesio trūkumas. Bet man atrodo, kad nu, šitie kolegos susidegino patys lygioje vietoje, nes daug kas juos vertino nu, kaip tikrai įsilavinusius, protingus, taip turinčius savo... Ypač Vytauto atveju, taip. Turinti savo nuomonę, kartais jinai yra aštri, radikali nuomonė, bet tai yra nu, žmonės, su kuriais tu gali kalbėti argumentų taip. Kalba, skirtingai taip. Negu su Žemaitaičiu kokiu, taip. Su kuriuo turbūt išvis kalbėti nėra ką. Nereikia. Tai dabar toks pasirodė elgesys, nu, kuris pjauna į tas visuomeninio elgesio taisyklės, kuris pasako, kad mes čia siekdami dėmesio ir politinių taškų galim daryti, ką noriu, galim daryti, ką nori, tada manipuliuoji faktais, paintriguoji, pameluoji, apkaltini teisėsaugą, apkaltini prokuratūrą, kad čia visi korumpuoti, nupirkti ir susiję ir panašiai. Tai, nu, man tai labai neskaniai įkvepia. Bet kodėl aš niekur, gal aš praleidau, bet aš niekur nemačiau to, ką aš išgirdau dabar čia, aiškiai sudėliojant, kad ir paties Facebook'e. Kad yra meluojama, kad vilkinama. Ne, Vytautai meluoja, nes buvo atsakyta ne, po to vėl atsakyta ne. Tai atsakymai buvo patikti, bet nu, mano sąmoningas pasirinkimas. Jeigu žmonės siekia dėmesio, tai natūralu mano kažkokia aktyvi reakcija ir įėjimas tenai į konfrontaciją. Bet reikia rinktis mažesnę blogybę, reikia vis tiek pasakyti tiesą. Net jeigu tai bus reklamavimas. Tai tiesa bus pasakyta. Nu, čia, dabar žiūrėkit, mes turėsime dvikovą ir vėlgi daug kas čia nesuprastų, kas iš tikrųjų buvo. Teisėsauga daro savo tyrimus, yra pareiškimas parašytas ir iš savivaldybės pusės. Ir iš anos pusės, tai man atrodo, kad va čia teisėsaugos institucijos ir teismai pasakys, kaip buvo. Ir aš tikiuosi, kad čia tikrai neužtruks ilgai. Na gerai. O man pasigirdo, kad aš pražiopsojau, ar tiesiog buvo sąmoningai nekalbama apie mano aiškiai išdėstytą dvigubus standartus ir Audronius Ažubalis, mūsų partietis yra pareiškęs Stela Streukovui Girkinui, to meto Želigovskiam. Bet jin kada pastatyta? Aš nežinau, koks skirtumas. Tai... Kiek aš žinau, pirmą neteisėtą, visų antrą yra moralu. Tai, žiūrėkit, desovietizacijos įstatymas yra priimtas... Čia ne desovietizacijos, čia lenkų šuvinizmo dalykas. Keli metai, bet jis apima ir tam tikrus... Ta prasme, mes galim kalbėti apie bet kokius dalykus iš praeities, kurie nu, žaidžia mūsų tautiškumą arba prieštarauja va, tai mūsų valstybės visai nepriklausomybės doktrinai. Tai aš dabar šito konkretaus atveju tikrai... Bet jis labai svarbus. Negaliu paminėti, bet nu, pažiūrėkim, kas per paskutinius 10 metų iš tos pusės valymosi pusės yra padaryta Vilniaus mieste. Galbūt dar ne viskas padaryta, bet tikrai yra nueita didelis kelias. Gerai, gerbiamas merė, aš noriu pasakyti labai paprastą dalyką. Ir, nu, čia galbūt nemalonu, gal netoksiškai, bet yra elementaru. Nukabinama, neteisėtai pakabinta lenta Škirpai. Ta pačia minutė, nu gerai, atsigėrė kavos espreso dvigubo. Grindos darbuotojai važiuoja, nukelia kitą, neteisėtai pastatytą tokį patį dalyką, šiuo atveju Stela Želigovskinkams. Jo, tai gali būti, bet sakau, neturiu pakankamai informacijos, kad galėčiau komentuoti. Galim tikėtis kažkokio komentaro. Kas tam aš pasižiūrėsiu. Gerai. Gerai. Čia labai svarbu yra. Mhm. Kas link jau lenkiško šuvinizmą, aš apie, čia gal vėlgi ne merui, bet meras irgi žmogus, tai kiek man žinoma, Lopata, liberalų sąjūdis, ne, uh-huh. Jis norėjo išimti savoką okupaciją iš gyventojų genocido tyrimo centro Lenkijos 20 metų agresijos kontekste, palikdamas tik tai aneksiją. Ten buvo okupacija par excellence, tai buvo karas ir kodėl, kiek aš žinau, tas yra gražinta, skriauda ištaisyta. Vilniaus okupacija, Vilniaus krašto. Vilniaus ir Vilniaus krašto okupacija. 20 metai Lenkų Streukovai Girkinai padarė Krymą. Labai patogi analogija, nes nu, pagal faktą taip ir yra, visais aspektais. Ir Lopata norėjo okupaciją panaikinti iš oficialaus dokumento, kas mano galva yra absoliučiai skandalinga, niekšiška ir tėvynė išdavikiška. Kaip paties, kaip Tėvynės sąjungos nario požiūrės? Nu, įdomu būtų išgirsti motyvus, kodėl toks pasiūlymas gimė, ar čia įsiteikimas dabartiniai Lenkijos vyriausybė, nežinau, čia toks istorijos parašymas, bet nu, faktas yra faktas. Vilnius ir Vilniaus kraštas buvo okupuotas, dėl to net nu, sostinę mes turėjom Kaune laikinai, tai čia tos istorijos reikia nei gražinti, nei kažkaip dailinti, nu, ir manau, kad pati Lenkija dėl šito fakto nesiginčia. Nu, ten visko yra. Yra visko, bet nu, oficialios vyriausybės šiuo atveju problemų dėl to neturi. Aš matau tokį mutualų susitarimą apie tai nekalbėti, bet tai nereiškia, kad Lopata turi kišti savo trigrašį. Jo, tai vat labai įdomu, koks čia kontekstas šito pasiūlymo gimimo yra, nes, nu, aš, kad, sakykime, dabar mūsų santykiai tarp valstybiniai
yra kaip niekada geri, mūsų strateginis partneris ir gynybos prasme, ir bendradarbiavimas tikrai vyksta visom kryptim, tai kodėl čia reikėjo šitą dalyką? Mes galime į kitą sykį, kad būtų faina nesakyti, kad Želigovskis buvo tuo metu Girkinas. Aš galėčiau ir sučiaupti šitą vietą. Bet toji pusė irgi turi būti atitinkama. Ir jie, didžiaja dauguma, jie ir yra viskas. Bet iš kažkur išlenda lopatą ir kažkodėl nori. O juk čia yra labai toli einančios pasekmės. Ateities darybinė pozicija, čia teisiniai dalykai yra. Tai kiek man yra žinoma, beje, tas jau atstatyta tiesa, bet aš nesmantu, ką ten lopat apskaitai veikia. Vilnius plečiasi, minėjot skaičius, 600 tūkstančių atrodo daugiau. Norėtųsi daugiau. Tai čia yra oficialių gyventojų, kurie moka mokesčius Vilniui. Kas yra labai dauginam iš trijų kartų, reiškia. Ne, iš trijų kartų nereik daugint, bet dar 100 tūkstančių galim skaičiuoti, kad nu, yra žmonių, kurie kasdien atvažiuoja arba kelias dienas per savaitę praleidžia Vilniaus mieste. Tai mes stabiliai taip augam registruotų gyventojų skaičiumi tarp 5-8 tūkstančių per metus. O bendrą tokį galim dar va tokius 70% skaičiuoti, kad yra gyventojų, kurie gyvena ir dirba Vilniuje, bet savo oficialią deklaravimo vietą laiko kažkur kitur. Tai Vilnius auga ir tas yra džiugu. Bet jeigu mes išpirdolinsim per naktį, nu, aš neturiu omenyje aliuzijos į naktinį Voronoką, kur susamdavo žmonės, nespėjusius daiktus susimti ir veždų į Sibirą, bet per humanišką ir civilizuotą laiką susemsim visą ruskį mir iš Sigimelių kohortą, kurį čia yra daugia tūkstantinė, tai mūsų miestas truputį apmažės. Bet kaip pasidarys geriau kvepuoti, ar ne? Nu, čia tokie teoriniai dalykai, kaip empirika. Kaip turėti nuostabų, švarų, sterilų miestą. Norėtus, aišku, turėti mažiau visko, bet sudėtingi procesai demokratinėje valstybėje gyvenant. Ne, viskas turi būti daroma įstatymo pagrindu. Keistas dalykas, aš tą įvertinu kaip, žiūrite laikrodį, ar dar turit laiko? Mes turim klausimą, gerai. Turim klausimą, tikrai kažkiek išaudysim, ne prižadu, kad visus. Turim keistą momentą ir čia labiausiai tiktų posakį seniai karo nebuvo. Mes turim, rusai turi kitą posakį, žiūrų bėsėtsą. Kitaip sakant, nuo gero gyvenimo jau pradedama prisiknisinėti. Ir netgi tokie racionalūs ir teisingi žmonės, kaip Mantas Adomėnas, pradėjo čia kampaniją, man atrodo, peticiją, kad trinkelizacija čia pareina jau šeimą maršinių leksikono. Suprask blogai trinkelizacija. Aš nesakau, viską reikia visus žalius masyvus trinkelizuoti, bet čia yra jau tas, kur atvejs, kai seniai karo nebuvo. Ten yra purkštojama dėl to parko, prie kurio norima statyti, ir cituoju Adomėną, skliausteliuose The Horror šauktukas skliausteliu užsidaro, čia jis taip prašo, parkingą. Suprast, parkingas yra blogai. Tai mano klausimas, kaip sekasi laviruoti tarp tokių seniai karo nebuvo išlepintų mano galvą žmonių aspiracijų, gal aš klystu, ir protingo subalansuoto požiūrio į miesto plėtrą, tame tarpe ir trinkelių klojimą ten, kur jų reikia, ir tame tarpe naujų parkingų atidarymą ten, kur jie yra reikalingi ir protingi. Tai balansavimas, čia yra nuolatinis balansavimas, žinant, kad visą laiką bus nepatenkintų ir visą laiką tu visiems neįtiksi. Taip, šiuo, be abejo. Tai vat, nuo ko irgi pradėjau šnekėti, kad mes turim aišku planą, ką reikia padaryti per 4 metus, per mano kadenciją Vilniaus mieste iš tos infrastruktūros pusės. Ir ne šiaip savo dabar yra, sugalvojo šiandien gatves asfaltuoti, pilti asfaltą. Pernai 120 km, 104 šiemet 120 ar akmenį grįsti senamiesčio gatves perklo. Tai tikslas yra, arba priemonės yra vardan tikslo, o tikslas yra iš tikrųjų turėti patogų miestą, kokybiškai sutvarkytą miestą, tam, kad judėti jame būtų visiems gera. Tai aš nežinau, ar čia yra papildomas kažkokios trinkelizacijos. Priešingai, mes daug kur tas trinkelės ardom, atlaisvinam medžių šaknim kvėpavimą, dedam žaliuosius plotus. Čia kvepa pataikavimu su miestėjusiam kaimiečiu, kuriam vis tiek reikėtų prakeikti juožimės kurždžių. Nu, čia yra, aš nežinau, kam čia galim pritaikyti, būtų prikišti pataikavimą, bet
Bet ką mes dabar iš esmės darom, tai yra gatvių tvarkymo darbai, kur padėtis buvo tikrai labai prasta. Buvo katastrofiška padėtis. Ir jeigu dar keli metai būtų niekas nebūtų buvę daroma, tai situacija šiandien būtų jau turbūt kritinė ir peticijų būtų daug daugiau priešingą pusę. Mhm. Tai dabar šita grėsmė jau yra likviduota ir mes einam tikrai didelį kokybinį proveržį, bet lygiai taip pat norim sukurti kokybinį proveržį tvarkant visas viešasias erdves. Tai net rinkelizacija Vilnių myksta, o sakyčiau, skverų kūrimo kažkokia epopėja. Šiemet vien yra 18 naujų skverų per visą seniūniją sukūrimą, kur žmonės tikrai galės leisti laiką sutvarkytose erdvėse, kuriuose bus ir aišku ir trinkelių, bet bus ir vaikų žaidimo aikštelės, bus sporto aikštelės, bus tų pačių želdinių ir noras, kad per tą mūsų gan trumpą vasaros šiltąjį sezoną žmonės kuo daugiau būtų lauko erdvėse. Bet ką darysi su Vilnių okupavusiais kaimais, kurie atsinešė savo su genetiniu kodu, atsinešė savo trauką į juodžemį lauko tualetus ir nepykantą miestiečių ir tai tokiu būdu jie... Tokiu gal nėra daug. Oi, merė. Senai karo nebuvo. Ne, tai mes turim tą visą laiką, ir mano yra darbas ir pareiga suras balansą dėl to miesto tankinimo, kai miestas auga, plečiasi vystotų interesas statyti ir noro žaliųjų erdvių, medžių entuziastų saugoti visas Vilniaus žaliasias erdvės. Tai čia nuolatinė ta kova yra. Tai ar kiek ten tų juodžemio gerbėjų ir mėgėjų yra, aš kažkaip taip sakyčiau, bent jau man neužkliuvo, bet kai padarai darbą, kai žmonės pamato rezultatus, tada tos visos temos labai greit nueina. Tai ką mes darom kitaip, negu galbūt anksčiau buvo daroma, tai aš tikrai neimu ir nepriemu sprendimo, kad konkrečiam skverė turi būti tokios trinkelės, toks augalas pasadintas, toks soliukas padarytas. Ta daro savo srities specialistai. Urbanistai, želdinių architektai, inžinieriai, kurie dangas parenka ir panašiai, suprojektuoja, padaro projektą tam, kad jisai būtų ilgaamžis ir nereikėtų po 5 metų ateiti tvarkyti broko ir kažkokių klaidų, buvo, kad iš tikrųjų atrodytų estetiškai ir mes galėtume mėgauti iš to vaizdu. Šitas konkretus atvejis, kalbant apie balansavimą, aš vis labai gerai girdžiu, ką pats sako, tai yra visiškai pritariu, sunku būtų tam nepritarti, bet, pavyzdžiui, šis konkretus atvejis, man tas Adomėnas nenori ten to siaubo, kaip jis parašė angliškai, parkingo šalia. Tai kaip, įsivaizduokit, čia sėdi Mantas Adomėnas ir ką jūs jam sako? Žinot, turbūt atsirastų dar kokie 5 teiginiai, ko nenori kažkas. Mhm. Nenori automobilių senamestį. Nenori, kad važinėtų automobiliai bendrai, nebūtų kilpinė eismo ir panašiai. Ir tada, kai tu sakai, tai kur žmonės, ar sutiktumėt jūs atvažiuodamas į miestą pastatyti automobilį Ukmergės gatvės pradžiai ir atvažiuoti viešuoju transportu arba kitom priemonėm iki centro ateiti pėsti. Nesakys, man nepatogu, aš pripratęs su automobiliu. Tai vat žmonių kartais interesai vieni kitiem prieštarauja. Mhm. Ir vat kai susėdi prie stalo ir prasideda diskusija ir kalbi argumentais, kad neįmanoma ir vieną ir kitą išsaugoti arba ir vieną ir kitą turėti, reikia kažką aukoti. Tai čia ir yra balansavimo ir kompromisų reikalas. Tai jeigu mes norim senamiesti iš tikrųjų mažinti transporto kiekį, asmeninio transporto kiekį, norint jį atverti daugiau pėstiesiam, kad būtų patrauklesnis kuo didesniam turizmui, ko mes siekiam, kad kuo daugiau pinigų atvažiuotų seniečiai ir paliktų. Tai va tokios alternatyvios priemonės, kur automobilius priparkuoti, palikti, yra ir svarstamos. Tai dar sprendimai jokie nėra priimti, bet peticijos aiškus gyvena savo gyvenimą. Tai čia nieko naujo. Šios žmonės pamiršta, kad automobiliai kuo toliau, tuo labiau elektriniai yra. Taip. O jų galvose dažniausiai išlikęs tas, aš dažnai girdžiu tą argumentą, aš nebereikalo tau užsiminiau, tau patinka tie smirdantys džipai, tu smirdančių džipų jau nebūna, man atrodo. Gerai, užsiminta buvo apie kilpinį eismą, dabar retrospektyviai jau yra laiko pakankamas laikijostės gabalas, kad apžvelgtume, ar tai pasiteisino, aš jokiais būdais nenoriu čia varyti ant Šimašiaus, aš stengiuosi žiūrėti subalansuotai, tai pasiteisino ar ne? Gatvių siaurinimas ir kilpinis eismas. Ir jeigu buvo įvestas korekcijos kokias nors, tai kokias? Tai čia turbūt skirtingi projektai ir skirtingus tikslus jie kėlė. Tai dėl kilpinio eismo taip jisai pasiteisino, iš tikrųjų transporto srautas, tranzitinio transporto srautas senamis tai yra sumažėjęs, gan ženkliai yra kita problema su senamis, tai yra per pigus parkingas. O tikrai taip, tikrai taip.
Tai čia su sarkazmu ar be? Ne, visiškai be. Nes mano, aš esu gerbėjęs priemonių, kad per piniginę būtų reguliuojamas. Tai toks ir yra tikslas, kad į senamiestį važiuotų tik tas, kuriam jau tikrai labai reikia ir nėra alternatyvų. Arba tu skubi, arba jau ten nėra kitų galimybių. Bet jeigu tau yra kažkokie apsunkinimai padaryti, kur tu dėl jų gali rasti kitą alternatyvą, kaip ateiti, atvažiuoti ar atsidurti konkrečioje vietoje, tai va tokios priemonės turi veikti. Tai dabar, aišku, yra sudėtingas laikotarpis dėl visų artėjančių rinkimų, bet mes artimiausiu metu tikrai miesto taryboje teiksim klausimus svarstyti, nu, bendrai, tame to išveso ir apie kilpinį eismą, kaip jisai veikia, visas analizas pateiksim. Šiaip jis iš tikrųjų davė rezultatą, mažiau to yra važinėjimuose. Mažiau, bet gal nukenčia kiti interesai. Pavyzdžiui, mažiau atvažiuoja žmonių pirkti parduotuvėse. Ne, bet kas buvo siekiama, kad su savo visokiais trečiais golfais ir garsia muzika... Bet čia ta pati retorika. Seniai nėra trečių golfų su garsia muzika. Nu gerai yra tada penkti golfai, bet... gerai, jau gerai. Jau gerai, bet vis tiek važinėja tiesiog pasivažinėjimo tikslais su karatus. Kruzina. Nu, taip. Jaunimas ieško merginų. Ar čia blogai? Tai jo. Ar čia blogai? Taip, pešiom reik vaikščiot. Pešiom vaikščiat ir ieškot merginų vaikinų. Ne, čia jau labai atsiprašau, bet čia jau sektantų retorika. Tau ką, sunku paėti? Fucking sunku. Aš turiu mašiną, aš noriu važiuoti, aš galiu už tai smokėti, bet šitoje vietoje aš matau, grįžtamas prie to, kad aš tikrai manau, kad geriausias būdas yra apmokestinti, bet šitoje vietoje reikia pagalvoti apie tuos, kurie gali sakyti, o čia tik turčiai dabar važiuos ir jie būtų teisūs. Aš turiu menį, kad, pavyzdžiui, ten jaunom šeimom pigesnis apmokestinimas galėtų būti. Žmonėm, kurie turi mažiau pajamų. Laiką, kai būna tvarka, būna išimčių iš jos. Tai matyt, taip ir bus, bet kitas dalykas, ką mes irgi artimiausių metų svarsysim, tai mes turim nuo sausio pirmos dienos prievolę Vilniaus mieste vesti mažos taršos zonas, kas iš esmės yra eismo ribojimas arba apmokestinimas įvažiavimo. Tai va, tai mes čia turim kompleksą priemonių, kur parkavimo kaina, kilpinis eismas ir mažos taršos įvedimas, kurios sieksim, kad iš tikrųjų nereikalingo tranzito važinėjimo po senamestį, tai nebus... Nereikalinga. Nu, vėlgi, jeigu žmogui reikia prasilėkti per senamestį ir parodyti savo naują mašiną. Aš jokauju, bet tame irgi yra tiesos. Nu, kodėl ne? Jeigu susimoka 50 tai eurų būtent, įvažiavimą. Susimokės ir važiuos. Tai mes čia sutarėm. O už surinktų pinigų mes tvarkysime, gerinsim oro taršos rodiklius, sodinsime daugiau medžių, plausim gatves ir visus kalbant kitus apie trečią golfą, iš kurios sklinda muzika. Tai pagalėkim dabar rimtai. Ir aš suprantu, kad dalykas, kurį aš tu iškelsiu viešmą, kaip klausimą, yra labai rimtas ir aš nežinau dabar, kaip teisinėmis priemonėmis jį spręs. O spręs tik tai teisinėmis priemonėmis reikia. Tai yra. Nes jis mano vienas bičiulis papaustino, gal man pavyks montažeidėti, Vilniaus centre, tik Gedimino prospekte, iš kavinės ar iš gatvės muzikantos klindančią Fenios melodiją. Tai čia yra tie šviesuoliai. Fenė, kalėjimo, rusų kalėjimo akordų progresija, tas siaubas, kuris yra amoralus, kuris prilygsta genitalijų flešinimui viešoj vietoj, dar baisiau. Ir čia tie nauji šviesuoliai, gerieji rusai, nes anksčiau to pas mus nebuvo. Ir kaip su to kovoti? Nes aš dar kartą kartoju, Vilniaus centre rusiškos harmonijos kalėjimo kultūros šūdas groja. Čia net ne kaziukas, čia baisiau. Mhm. Kaziukas Vilniai nematė. Ne, taip negali ir neturi būti. Tai kovoti labai paprastai skaminės savivaldybės viešoje tvarkai. Bet jis sakys, jis nepažeidžia. Čia yra kalbama, jis turbūt nepažeidžia tas gatvės muzikantas. Aš dabar negaliu pasakyti, gal rastume, ką galėtų pažeisti. Suraskit. Bet mes tokį panašių atvejų turėjom, kur čia tokie, nežinau, irgi Facebook'e nuėjo gan banga, bet gan trumpa buvo, nes jis įsisprendė labai greit, kai iš padangų gulbės buvo viena kavinė pasigaminus ir vokiečių gatvėje susidėjus. Tai neteko matyti. Iš senų padangų tiesiog buvo išlankstytos, išpjaustytos gulbės. O Jezus. Jos nudažytos buvo Ukrainos vėliavos spalvomis berods. Bet čia yra pasityčiamas iš vėliavos. Tai, tai greit nuvažiavom, pamatėm pirmosius signalus, nuvažiavom į vietą ir viešoje tvarka paprašė tiesiog... Panaudokit įstatymą, jeigu jo nėra, tai inicijuokit, kas būtų priimtas. Žinot, kas įdomu, kad vis tiek atsirado, kad yra ginančių, tai yra saviraiškos laisvė ir kad galėjo tos gulbės likti. Tai va dabar, pavyzdžiui, jeigu atvažiuoja, kaip aš įsivaizduoju, idealiam pasauliu, atvažiuoja, tiksliau atjoja, nes čia labai gerai atrodo, raiti policininkai,
prijoja, policininkė grakščiai nušoka nuo žirgo su savo ponytailu, tik filmuok tokį vaizdą, prieina prie kavinės administracijos ir sako, iš jūsų kavinės sklinda amorali toksiška akustinė tarša. Aš jūs nupurkšiu toj pat ir dar galimai išsušaudysiu, jeigu jūs toj pat neišjungsit šito šūdo ir neužgarantuosit, kad to ateityje nebus. Tada mano minėti asmenis, koks nors Oleg Somin arba tas Titov, sakys, čia bananų respublika. Aš noriu Lietuvos pasporto, bet šitoj šaly čia fašizmas. Kas tada? Blokai, kas blokai. Tada? Blogai. Aš manau, kad visą laiką galime rasti sprendimus ir tai susitarti ar tokia retorika, ar panašia, bet... O rytoj policijoje taip gerai atrodo, toks estetika gera ta. Man irgi patiktų, jo. Jie kaip vienetas, jie egzistuoja, dar Belmonte, man atrodo. Atrodo, nebėra, ne. Belmonte jau... Na, okay. Na, gerai. Jau tuščia, dėja. Turbūt yra modernesnių priemonių. Dronai, beje, dronai. Mm. Mes prie to dar prieisim. Taip, mažoji laivyba. Kada? Nerimi plauks privatus, gražus laiveliai, patogus, žiauriai. Su Neries laivyba yra dvi problemos. Viena, kad mes turim labai nepastovę vagą. Tai galim nusipirti hovercraftų iš rusų kariuomenės desantinių, kurie neturi grimzdos. Grimzdos, tai ten max 50 cm grimzda gali būti. Ir va, tas nepastovės mūsų vasaros, kai būna ir liūtis, ir būna sausros, ir prognozuoti, kiek tu galėsi plaukti intensyviai, yra labai sudėtinga. Dėl to stabdo investicijas, stabdo žmonės, kurie turi savo laivus ar kitas plaukimo kažkokias priemonės švartuoti prie Neries krantinės. Kita problema yra dėl Neries vagos gilinimo, kokią mes idėją turėjom. Čia yra problemos dvi, kad mes turim Vilnelės upę ir Natūra 2000 programą dėl saugomos gamtos teritorijos, kur ir lašišų neršvietės yra. Ir intervencija su Neries vagos gilinimu yra praktiškai neįmanoma. Plius ten dar sovietmečių yra krūva komunikacijų, skersai upės pertesta, visokių kabelių. Pneumatinio pašto, turbūt, ne, vamžių. Kaip? Pneumatinio pašto vamžių. Vėl nežinau, kas yra, bet analizė rodo, kad ten, kaip mes įsivaizduojam, atvažiuoja žemsiurbė ir išgilina Neries vagą ir mes tada paleidžiam laivybą yra... Bet mažoji laivyba, čia iš tikrųjų... Jo, bet mes turim kitą planą, gal čia irgi šiek tiek anonsas, kurio dar niekam viešai nesakiau. Iš tikrųjų, skelbsim konkursą, kad šiltuoju sezonu mes turėtume viešojo transporto maršrutus Nerimi. Tai yra nuo tilto iki tilto. Nuo kurio tilto iki kurio dar sprendžiam. From disco to disco, taip. Jo, bet tai aišku, čia bus toks dublis arba dviguba funkcija. Viena bus pramoginė, turistinė, tiesiog pasiplaukiant Nerimi, o kita, iš tikrųjų, jeigu kažkas turi laiko ir nuo kokio šilo tilto atplaukti prie baltojo tilto, kodėl ne? Pusvalanduką savo prasiplaukti Nerimi. Komiutinimo prasme, žemyn upe ryto valandom, kai tu skubi į darbą. Aš kaip buvęs cirkuotojas Neryje ir klavė. Neris yra žiauriai sraunė. Ir tu ten, tarkim, tu esi turtingas, ten ponas ir gyveni ten kur kažkur ten aukštai. Valkampiai. Virkių, valkampiai. Tai, per kokias 7 minutės tu jau prie, ką tik minėto, baltojo tilto. Taip. Tai, o ten tavo darbas kažkur yra. Tai kadangi vis tiek dabar yra ir vyriausybės miestelis kursis Goštauto kvartale ir yra daug pokyčių aplink centrinę miesto dalį, tai ten koncentracija darbo vietų bus didžiulė. Okay. Tai bent jau vasaros laikotarpiu ieškosim konkurso būdu, kas tokią mums funkciją galėtų užtikrinti. Turim problemą, gerbiamas meras. Suprantu, kad tai vėlgi ne municipalinė problema, bet vis dėlto. Turint omeny, kad yra toks institutas kaip miesto garbės pilietis. Yra toks Zenon Pozniak, baltarusių nacistas mano vertinimo. Jis atvira retoriką Vilnių, iš esmės kelia teritorinės pretenzijas Lietuvai, Vilnius priklauso, mano vertinimo nacis ir amoralus asmuo ir kaip mes turim garbės pilietį, tai mes galim turėti galbūt persona non grata pilietį ir galėtų gal miestas tokiam išgamai neduoti įvažiavimo į Vilnių, nes tas išgama mėgsta čia atvažiavęs į Vilnių, jau neseniai tą padarė, kažkokį surenkti mokslinę kabutėse konferenciją ir ten skies savo baltarusiško nacizmo doktrinas, nebaudžiamas. Nu, aš manau, kad čia yra daug daugiau negu kažkoks negarbės arba moralės klausimas, pieva šneikėti, bet čia yra jau grėsmė nacionaliniam saugumui. Čia VSD pirmiausia ir policija. Taip.
Tai čia yra rimta nacionalinė grėsmė, nu, nes nuo to prasidėjo, pažiūrėkime, viskas ir Ukrainoje. Absoliučiai. Pradėjo trinti... Čia yra tai, tai ką litvinizmo neįgėjai, tie naivus žmogeliukai, kaip Rasa ar ten Andrius Kubilius, jie niekam šito aspekto nesupranta. Juk ten prasidėjo būtent nuo to. Aspiracijos į Kijevo Rusiją. Čia mūsų žemės, Maskvos žemės. Čia lygėtas. Taip, taip. Čia yra pavojingi dalykai ir su to reikia kovoti. Tai mano hipotetinė graži pareigūnė su ponė Teilon, gražaus žirgo, galėtų už, tiesiog užtvert kelią Pozniakui prie Lenkijos sienos ir sakyti, pan Pozniak, puidži da dupi. Na, atsiprašau, kad aš ne baltarusių kalba, taip pasakau, kaip dupa baltarusiškai, būtų žopa greičiausiai. Atsiprašau. Taip, ir tuo mes perėsim prie klausimų iš... Bet dar vienas į tą temą. Kažkoks Cichanauskajos gizelis. Man neapsiverčia liežuvis į kitaip pavadinti padėjėjas. Kažkoks čia neseniai, ar tik vakar, ar užvakar, ar panašiai. Pareiškia, kad, mataigi, Baltarusijoje jų duomenimis net 90% žmonių, supras, Baltarusijos piliečių yra prieš karą. Man tai skamba juokingai. Ką pats manote apie tai? 90, nu, atrodo nelabai realistiškai. Tai švelniai darė? Tai, nu, kad yra žmonių, kurie yra užčiaupti ir sėdi apkasų sąlygomis, bijodami žodį pratarti, nu, tai faktas, matėm, kas faktas dėjo. Faktas yra drąsių baltarusių, kurie kovojo garbėjams. Garbėjams matėm 20 metais visą. Taip, tikrai taip. Visa šita situacija, bet dėje nepavyko perlaužti iki galo. Nes to yra kritinės masės. Tai va, bet... Tai tiesiog mažai yra. Bet čia sunku pasakyti, nu, reikia tikėtis, kai atsidarys tas langas nuimti šitą režimą, kad tikrai ar 90, ar 70, ar kiek bebūtų, bet kad ta kritinė masė, kuri yra reikalinga. Kad susidarytų pagaliau. Jo, kad tai vyktų, bet nu, aš manau, kad dabar Baltarusija viena išgyventi perversmą, kol Rusijos režimas yra toks, koks yra, praktiškai neturi šansų. Jeigu viskas žlugs, tai žlugs kartu. O galima kad padaryti taip, kad Vilnius labai gražiai ir subtiliai padovanotų Cichanauskai, kuri reziduoja, kaip aš suprantu, Vilniuje, padovanotų lietuvių kalbos razgavorniką. Ir jį pagaliau, jau ateinančią vasario 16, išperstų, ką nors panašaus į gerbimį Lietuvos piliečių. Nu, aš jomis sveikinu. Tai turėjau daug laiko išsimokinti bent vieną frazę. Aš išmokau Politevskų žymūdai ir aš jomis sveikinu. Būtų didelis progresas. Gerai, ir stadionas, nu vis dėlto, kas ten yra? Iš techninės pusės viskas yra paruošta ir mes esam pasiruošę, nu, ta prasme, kad visi sutarties pakeitimai, ten tos indeksacijos papildomi darbai yra atlikti. Ir techninis darbas yra padarytas, statybininkai, Haner kompanija laukia ir galėtų pradėti darbus, bet turim užstrigimą su Europos komisija, kuri tikrina na, tos visus sutarties pakeitimus. Ir čia iš tikrųjų tas užstrigimas nu, yra ir dėl objektyvių, ir dėl subjektyvių priežasčių. Viena vertus, mes turim, nu, ką tik baigėsi Europos parlamento rinkimai, dabar formuojama nauja komisija, ir ten viskas yra sustoję, turim vasaros atostogos, o Briuselio biurokratai atostogauja nemažiau 6 savaičių. Okay. Tai viskas nusikėlė į rugsėjo mėnesį. Tai aišku, mes dar turim ir diskusijų su viešųjų pirkimų tarnyba, bet iš esmės, nu, ten visi tie mitai, kurie čia sausio mėnesį ir beros pas šitoj studijoje atšneikėjom ir man reikėjo paneiginėti, reikia, nereikia, kiek kainuoja ir kas būtų, kaip išeiti iš tos sutarties, jeigu toks sprendimas būtų priimtas, tai jie yra visi jau uždaryti, paneigti ir jau tokių klausimų nėra. Kaina yra aiškitas, yra patikrinta, žinom, kad tai kainuoja tiek, kiek kainuoja, pinigai jokie nėra išvokti, nes nei cento valstybė ir savivaldybė dar nėra išleidus, viskas, kas yra išleista privataus subjekto. Tai dabar tiesiog yra sprendimas mums statyti ar nestatyti, aš manau, kad mes ten rugsėjo mėnesį nu, turėsim galutinį aiškumą, važiuoja projektas toliau ar ne važiuoja projektas toliau ir reikia kažką šitą daryti. Tai mano įsitikinimas ir mano pozicija niekiek nėra pasikeitus, o priešingai, matant, kiek čia ta visa biurokratija, visokie konkursai ir derinimai trunka, tai kad šitas projektas, koks jis ten bebūtų iš techninės pusės kritikuotinas, bet man atrodo, kad jis yra tikrai tokioje stadijoje, kai pigiausiai ir greičiausiai yra reikia jį tęsti ir padaryti darbą iki galo. Lūžio taškas jau yra senai praeitas, tai reikia projektą pabaigti ir reikia pabaigti kuo greičiau. Aš nebėjau, kad apie tai buvo kalbėta, bet vis dėlto, kaip iš šiandienos atrodo, ką atsakytume žmonėms, kurie sako, karas, faktas, ir mes turėtume pinigus
nukreipti į slėptuvių statybą ir prieš karinės priemonės. Turint omeny, kad kalbama čia šiuo atveju apie privačius pinigus stadiono atžvilgiu, bet vis dėlto, ką atsakytume tokie žmonės? Aš tada paklausiau, o kur yra riba, kur mes turim kažko nebedaryti ir, ir viską nukreipti ten į tą apkasų kasimą. Nes tada ar, ar mums nebereikia kelių tvarkyti, ar mums nereikia mokyklų statyti, nereikia darželių statyti, nes šitas projektas, kaip ten bebūtų, nors jis labai dažnai yra nu, apipučiamas, kad čia yra 100 milijonų, miesto biudžeto prasme, nu, tai yra, yra 3 metų įsimokėjimo kontekste nieko nereikšmingas projektas, jeigu mes savivaldybės dalį išdalintume per 3 metus, ten gautus po 30 milijonų įsimokėti. Tai Vilniaus biudžetas šiuo atveju tikrai kažkokio didelios apkrovos nepatiria, o tas, tie pinigai, tai gynybai iš esmės, nu, jie kritinės irgi įtakos neturės. Nes ko reik labiausiai turbūt Vilniui ir Lietuvai, tai reik oro gynybos sistemos, kad mes galėtume apsisaugoti savo oro erdvę. Nu, čia reikia milijardų. Tai nežinau, kiek stadionų turėtų būti per visą Lietuvą panaikinama, kad šitos pinigus surinkti. Tai čia, man atrodo, ne apie tai yra šneka. Ir kita vertus, man dėl ko irgi nepatinka priešinimas, kad va čia gynyba versus stadionas, kad nu, mes darom ir vieną, ir kitą. Tai mes nesenai pristatėm savo gynybos politikos planą, Vilniaus gynybos politikos planą, kuris apima tiek paramą kariuomeniai, tiek paramą ir, ir darbą, intensyvesnį darbą civiliniai saugai. Ir ten irgi yra nukreipiamos ir priemonės, ir, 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 ir pinigai tam, kad Vilnius būtų pasiruošęs dieną X, tikintis, kad dieną X neteis. Tai darbai yra daromi visom kryptimi ir to tikrai nereikia priešinti. Sunku nepritarti. Gerai, dabar, nu ir paskutinis iš manęs klausimas. Nu, metai ir keli mėnesiai praėjo, grafiti požiūrių Vilnius yra tragiškos būklės, aš matau, kad vandalai iš vis paskelbė karą, matyt, dėl 2 priežasčių, pirma yra tai, kad NATO samito tuo metu buvo Vilnius apvalytas, jie tą priėmė turbūt kaip asmeninį žaidimą. Antras dalykas, aš matau pagal tagos, kurie kartais jau būna ir rusų kalba, tai čia yra šviesuolių padidėjimas mūsųse Vilniuje ir nu, kai kurios Vilniaus vietos yra tiesiog kaip pasityčiojimas. Matosi nebaudžiamai terliota nuo ryto, nuo ankstyvos nakties iki ryto. Aš turiu minyti tas overpassas geležinių vilkų nuo Vingio parko žemyn link verslo centro, Viktorija. Ten visa siena. Jesinskio gatvė, jau. Jis šalia Jesinskio gatvė, bet ten dar geležinis vilkas yra. Ir situacija yra tragiška, aš nematau kol kas jokio rezultato, ar yra ruošiamas į kažkokiam generaliniam valymui, ar nieko nedaroma, kaip ten yra? Tai kritika priemu, iš tikrųjų nėra dar, kaip čia, duotas smūgis atgal toks, koks turėtų būti, kokio mes norėjom, bet yra padaryta daug nematomo pasirengimo darbo, nes nu, suprantam, su kuo mes kovojam. Su konspiraciniam sąlygom veikiančiais vandalais, kurie motyvuojasi nuo veiksmų prieš, nukreiptų prieš juos. Ir tam, kad tai duotų efektą, nu, reikia turėti rimtą arsenalą priemonių, kad tai suveiktų. Tai viena iš priemonių, nu, vėlgi, jau pasikartojant, yra policijos pagalba. Turėti reikiamas pajėgas policijos pajėgose, nes tik policija gali iš esmės va, tos visus sulaikomosius darbus padaryti. Toliau yra reikalinga, nu, apie valymo ten tą kontekstą, tai aš gal net nekalbėsiu, nes paprastesnis, turbūt paprastesnio banalaus principo ir galėtų net nebūti. Atvažiuoji, nuvalai, ant rytojus vėl tą patį darai, bet ir išvaistai pinigus prieš tai valydamas. Tai yra pinigų švaistimas. Tai, nu, ne viskas yra vieša ir ne viską aš galiu pasakyti į eterį, ką mes darom, bet iš esmės, nu, tas parengiamasis darbas dabar yra baigiamojas fazai. Ir netrukus jau rugpjūčio mėnesį prasidės pirmieji prevenciniai ir kardomieji veiksmai siekiant sukovoti su... Rugpjūčio mėnesį man pasigirdo? Taip. Taip pat jau. Taip. Okay. Tai aš labai tikiuosi, kad tai duos efektą, nes nu, pinigų mes irgi, miesto biudžeto pinigų į tą dedam sistemą daug, bus nauji rangovai, nauja taktika ir labai aiški žinia, kad tai yra netoleruotina ir visi, kurie turi potraukį šitam iškreipimui, Vilniui savo vietos neturės. O bus kas nors daroma mokyklose, pavyzdžiui? Aš turiu menį, kad skirtingai nuo įsisenėjusio mąstymo, kad tai daro vaikai, iš tikrųjų ne, tai daro saugę žmonės, bet tie pradmenys, jie mokyklose būna ir, pavyzdžiui, nors viena pamoka į mėnesį galėtų būti apie tai, kaip tai negražu daryti,
Tiesiog vaikų auklėjimo tvarka. Šito net nekvepia. Atvirkščiai, kiek man yra žinoma, kai kuriuose mokyklose, ne tik Vilniuje, tas skatinama, kaip Vilniuje žino, koks kūrybingumas. Atimk ir ant sienos varyk. Čia nieko blogo. Tai yra, už tai šiaip baust reikėtų tas mokytojas. Jo, tai man atrodo, kad čia viskas eina sistemiškai. Ir tame tarpe, nu, miesto pozicija, kaip mes reaguojam, radę, pagavę, išpaišytas viešasias erdves, nu, aiškiai siūs signalą, aišku siūs signalą ir mūsų švietimų įstaigas. Mhm. Nežinau, ten dailės mokotojai daro ar baigia Vilniaus grafiti vandalų proftehą. Ir netgi skiriantis mane nuo Monė. O jie kaip gerai išmano, kaip kas yra menas. Ir Nidos meno kolonijoje paišantis teroristų vėliavas. Bet ko tikrai nebus daugiau daroma, tai nu, nebandant iš dalies pateisinti, iš dalies romantizuoti šitą jo, žanrą. Būtent romantizuoti labai gerai. Tai va tokie dalykai bus tikrai ir jau dabar yra. Aiškiai, nu, takos yra daroma, kad čia yra nu, ne tas pats, kas street artas ir kad negali būti jokių legalių sienų ir kad šitas veiksmas traktuojamas lygiai taip pat kaip vandalizmo veiksmas, išdaužiant langą, padegiant automobilį ir panašiai. Jis privačiamas savybė. Būtent. Tų pagdugnių tarpe labai įsikerojas marksizmuose. Čia reiktų patiksinti dėl legalių sienų. Pavyzdžiui, legali siena street arto darbui yra viskas tvarkoja. Mes čia kalbam apie tas sienas, kurias jūs ten darykit, ką norite. Taip. Gerai. Eskizus paaiškite. Jo. Taip, gerbiamas merė, mes turim 86 klausimus iš Patreono ir per pus mažiau iš, bet irgi labai daug iš kontribį, mes tikrai visų neprieipsim. Ir aš paprašysiu, jeigu įmanoma atsakyti, jeigu turėsit laiko ar savo komandos narių, bet kokių keliolika mes apriepkim tiek iš Patreono, iš kontribį. Aš labai atsiprašau visų, patys suprantat, meras labai populiarus ir nu, mes neguminiai savo laiką, ypač mero laiko požiūrį. PD, sveiki valdai, labai smagu matyti toliau asfaltuojamas gatves. Ar yra kokių planų bent kosmetiškai sutvarkyti geležinio vilko tunelį? Ir aš paprašysiu labai trumpai, gerai, kad kuo daugiau. Tai trumpai, čia techninis klausimas. Pirmiausiai, tvarkant geležinio vilko tunelį, turi būti atkasiama nepriklausomybės aikštė, kur dabar prie Seimo yra pagrindinė viena iš valstybės aikščių. Ir ten sutvarkoma visa hidroizoliacija, visa kita inžinierinė dalis. Ir tada mes leisimės į tunelį, jisai tikrai bus sutvarkytas. Labai tikiuos, kad Seimas sutvarkys su savo aikštę kaip įmanoma greičiau ir galėsim darbus padaryti. Čia 2-3 metai. Dainas, kokia situacija ar progresas dėl autobusų parko iškeldinimo iš Verkių gatvės ir kada planuojama Verkių gatvės rekonstrukcija tarp Kareivių gatvės ir Žirmūnų žiedo atkarpos? Dabar yra projektuojamas kaip tik naujas mūsų pagrindinė viešo transporto bazė Liepkalnio gatvėj. Tai statybos turėtų prasidėti tenais irgi 2 metų laikotarpyje ir ta visa teritorija Verkiuose, kur ten yra keli hektarai, iš esmės asfalto ir stovinčių autobusų, jinai tikrai bus pertvarkyta. Okay. Tai Linas klausia apie stadioną, mes tikrai išsamei ir čia už tos pinigus liptų ir keletą papildomų išvažiavimų iš Vilniaus padarykit. Dievas mato atsakymą. Man tas apie Škirpos lentelę, man tai Dievas mato aprepiam ir paties minimą naujojos Vilnios obeliską okupantams. Armija Krajova, ar ten Armija Krajova, ar galvoju ten Žaligovskininkai. Na gerai, Armija Krajova šiaip netokie baisus kaip Žaligovskininkai buvo. Gerai, Andrius. Labai diena, jūsų manimo ar dar yra konkurencija? Šiaip jau Armija Krajova iš vis nieko blogo nebuvo, tik gero. Nu, išskirus tos kai kurios aspektus, kai jie irgi turėjo spręsti Vilniaus kraštą, bet tai ne Žaligovskininkai. Labai diena, jūsų manimo ar dar yra konkurencija tarp Vilniaus ir Kauno? Ar turit darbinius santykius su Kauno meru? Mažai tų santykių yra. Nebent tai liečia kažkokius nacionalinės teisės aktus, kur reikia pasiderinti pozicijas bendrai kaip didmišių vadovom. Bet nu, mes nesiorientuojam ir tikrai nekeliu savo ambicijos sukonkuruoti su Kaunu. Tai mano ambicija yra konkuruoti su aplinkiniu miestu, aplinkinių valstybių sostinėmis ir regioninė prasme tapti kažkuo išskirtiniu miestu. Nu, tai va ta pati žalioji sostinė, kur mes nukonkuravom ne vieną kitą Europos Sąjungos miestą, yra geriausias pavyzdys, kur mes taikom. Estijų recesija, kas galėtų patikėti, ne? Bet man kilo mintis, gal pakvieskim čia estų ekspatų, kokią 500 000 į Vilnių. Dar trūksta Baltarusio? Ne, aš kalbu apie estus. Aš labai mėgstu estus, tiesą sakant. Karolis, ar Vilnius vis dar lietuviškas miestas? Mes taip palėtėm. Palėtėm, jo. Gerai. Raimondas, dėl ko išėjo geriausias Vilniaus vicemeras A. Šileris? Ar dėl to, kad kovojo su rusų kalba Vilniaus mokyklose?
O, tarp kitko geras klausimas. Ne, dėl to išėjo, nu, žmogus atėjo iš privataus verslo ir, nu, matyt, supratimas arba įsitikinimas, kaip veikia sistema viešajam sektoriui ir privačiam sektoriui, tam tarpe laikantis tam tikrų bendravimo taisyklių su ministerijom, su visom kitom institucijom, nu, jos tikrai demotyvuoja kartais ir reikia mokėti ir apžaisti ir peržaisti ir prieiti per tiesiai aplinkui, nu, tai tiesiog žmogus susprendė, kad čia galbūt šiai akimirkai vykdomoji valdžia yra ne jo sritis. Paulius, gatvė remontas Vilniuje pasipylė kaip iš gausybės rago šaunu. Kas nulėmė būtent tokį bumą po skriptumų? Gal galite įvardinti, kada bus tvarkoma Kalvarijų gatvės atkarpa tarp Žaliojo tilto ir Konstitucijos prospekto? Nu, tai mes irgi šiek tiek šnekėjom, kad ta padėtis tikrai buvo prasta ir ką mes padarėm, dar trumpai galiu paminėti, yra nauja technologija panaudota, visos Vilniaus gatvės yra nuskanuotos ir mes turim suvestinius duomenis apie gatvių būklę. Gan tikslius, kur yra įtrūkimai, kur yra kažkokie išlinkimai asfalto, tai mes turime inventorizaciją padarytą, o gatvių tinklas, kaip žinia, yra daugiau negu 1200 km. Tai per pirmosius kadencijos metus yra suplanuota 230 km sutvarkyti, prasčiausios būklės gatvių. Ir nuo kitų metų mes gauname jau paruoštus techninius projektus, kur pradėsim irgi daug nepatogumų vilniečiam ir miesto svečiam sukelsinčius darbus senamiestį, kur reikės atsikasinėti mums akmeninės visas dangas, keisti supuvusius nuo sovietmečio vamzdynus. Ir tada visokios babos abiejų lyčių sakys, vadas įgyvenom, remontas po remonto. Remontas, apkasos, dulkės ir panašiai. Nu, bet visi norim tvarkos, bet čia reikės pakentėti, nes ta tvarka iš dangaus nenukris. Galiu tik pasakyti, aš negaliu atsidžiaugti Žalgirio gatve, kur yra dabar geros būklės, o prie kito mero, ji buvo nusikalstamai taškant pinigus, lopoma, greičiausiai žinant, kad vis tiek reiks ją pertės. Ir kur antrankiai tam žmogui, kuris už tai atsakingas? Dėl Kalvarijų gatvės galiu irgi atsakyti, kad nuo Žalgirio gatvės atkarpa vedanti prie Žaliojo tilto irgi bus artimiausiu metu tvarkoma, tai pati Kalvarijų gatvė. Bet ten vėlgi keisis vamzdynai, nes mes turim lietaus nuotekų problematiką, ypač centriniai miesto dalyje. Žmonės kad Vilnius vamzdynų prasme yra labai nedraugiškas. Apleistas, žiauriai apleistas. Gatvių rekonstrukcijos požiūrėjo. Yra labai apleistas, nes nu, tie tinklai 60-70 metų, ten prie Chruščiovo testi kai kurie tinklai yra, ten perpuvę. Dėl to ir turim išplautas dangas, kur ten kaip per Karnelius reikia važiuoti. Tai aš galėjau pasirinkti sprendimą iš tikrųjų nu, padaryti asfaltinį remontą ir 2-3 metus iki kitų rinkimų būtų tempę viskas. Yeah. Bet šitoje vietoje su komanda nusprendėm, kad nu, vis tiek yra pinigų didelė investicija, padarom ilgiau, padarom galbūt daugiau tų nepatogumų šiuo atveju reikės gyventojim iškęsti, bet tai nuleis 20 metų pamiršti apskritai bet kokius darbus. Giedrius, mes tiečiau, kai mes žiūrint, Šimašius lygų Benkunskas, skliaustose stiklaino hipariko meras su neva vaibu ir minimumu realios naudos. Skliaustalių sudaro, kogi visgi skiriatės nuo savo bendražygio eksmero Šimašiaus ir kokį užbaigtą didžiosiam parašę darbą laikote svarbiausiai? Na, tai yra tų panašumų ir čia nėra jokia naujiena. Mes nors esam, kaip sakant, skirtingų partijų atstovai, bet tam tikrais dalykais tikrai sutariam. Ir tais dalykais, kur Vilnius turi eiti ir kokie svarbiausi yra darbai, tai nebereikalo mes ir dirbom daug metų kartu, bet yra aišku tam tikri skirtumai tarp mūsų, kur ir daro tą koskirą. Tai nežinau, tai mes dirbam dabar koalicijoje, ne viskuo, kaip sakė, ne su viskuo gali sutikti ir pasidalinti, bet manau, kad... Gediminas, kas susimokėjo už nukristą medį? Turime asmenyje tas ąžuolas karšinčius. Seikinių ąžuolas. Susimokėjo įmonė, kuri tą padarė veiksmą, nors pagal tuo metu galiojusias visas tvarkas, jie galėjo užbaigti savo pasirodymą 2300 eurų bauda, bet nenaudojant jokių nelegalių prievartos priemonių, iš tikrųjų mes, nu,
paskaičiavo, kokie yra. Daugiau. Nu, jie, mes turėjom bylą teisme ir pasibaigė viskas taikos sutartim. 140 tūkstančių yra sumokėta okay. į miesto biudžetą ir tie pinigai yra nukreipti būtent visiems želdinių tvarkymo darbam, sodinukam naujiem ir panašiai. Geriau nukreipkite juos gražiai. Ir, šiandienai mes traktuojam, kad jeigu nu, tai yra privatus klipas, kur nupjautas medis, tai mes traktuojam, kalbantis su šito vystytoju, okay. kad mes matom, kad toje vietoje yra ąžuolas vis dar stovintis. Nu, tokia tam tikra šizofrenija, bet... Bet čia jau ne mūsų problema. Geriau tos pinigus išskirkit gražių žirgų pirkimui gražioms policininkėms. Matas, sveiki, ką manote apie metro arba pigesnį analogišką viešojo transporto variantą Vilniuje? Ar tai neišvengiama būtinybė, ar dėl miesto dydžio nereikalinga prabanga? Antrinu šitą klausimą. Nei viena, nei kita, nei prabanga, nei būtinybė. Matyt, kažkur ties yra per vidurį, bet aš tikrai norėčiau, kaip meras Vilniui turėti metro, norėčiau jį pats inicijuoti, bet yra keli dalykai. Laiko, pinigų. Kaštai ir politinės valios buvimas. Tai politinę valią aš galiu demonstruoti ir miesto taryba turbūt vienbalsiai priimtų sprendimą, bet nu, šitas projektas nėra miesto lygio. Nepaisant, kad Vilnius savo 1,5 milijardo biudžetu yra tikrai finansiškai pajėgus, bet nutiesti bent 1 kilometrą metro linijos arba visą trasą reikia 40 milijardų. Mhm. Tai ir čia mes susidurėme su įvairiais tokiais off-topikais, kaip privačios žemės ar privataus turto nacionalizavimas, paimas visuomenės poreikiam ir panašiai. Tai čia turi būti valstybės sprendimas. Okay. Ar mes galime gyventi be metro? Taip, mes galime gyventi be metro, nes nu, Vilniaus tankis yra toks, gyventojų įsidėstimas per skirtingas gyvenvietės, rajonus, seniūnijas. Jis labai mažas. Jis yra išplaškytas. Taip. Metro veikia geriausiai, kai mes turim koncentruotą gyventojų skaičių, kai yra didelis keleivių srautas per vieną valandą, taip, yra taip. Atskaitos taškas, tada yra ir ekonominė logika ir ta visa nauda. Tai to Vilniui trūksta. Mhm. Bet jeigu mes nu, gyventume ant, nežinau, ant kokio deimantų, po deimantų kasyklą ar po naftos gręžinių, mes galėtume tą pasidaryti. Okay. Tai galbūt ateity iš tikrųjų tą dalyką mes ir darysim. Šiuo metu mes esam užsakę studiją, kuri padės mums atsakyti ir tam sunaviguoti dėl naujos transporto priemonės įvedimo Vilniaus mieste, bet kol kas artimiausiais metais mes investuojame į dabartinio viešo transporto pagerinimą, plečiant tą juostas, perkant naujus autobusus, troleibusus ir kad ta kokybė atsirastų ten, kur jos reikia. Aivaras, du klausimai, iš kurių antrai atsakė apie metro. Pirmas, ar planuojate elektronizuoti netvarkos paskelbimą savivaldybei? Pavyzdžiui, važiuoju gatvę, pamatau duobę, užregistruoju, savivaldybė įtraukia į remonto planus. Tvarko miestą. Yra apsas, kuris jau veikia, nežinau kiek metų, bet tikrai ne vienerius ir ne du. Tai tą galim pranešti problemą, jinai yra užfiksuojama, gaunamas unikalus numeris ir paprastai tai, nu, dažniausiai tai suveikia. Esu pats bandęs užregistravęs duobę po lietaus, tai nežinau, ar pažino, kad aš ten rašiau, bet šiaip per tris dienas sutvarkė. Gal ten buvo garbės alėjos Milžino delnas įspaustas Valinsko naujo iniciatyvą? Ne, tai čia Vilniuje. Na tai jo, bet gal ten kažkas naujo, apie ką mes nežinojom. Milžino ten koks nors. Gerai, mirtininkas, o geras. Plaukit, Vilnius prieš tai sveikiai, jūsų rinkimų pažadas buvo 30 km naujų A juostų. Čia autobusai trūkti, ne, viešas. Ar bus įgyvendintas? Dirbam. Negaliu pasakyti, ar ties ketvirtais kadencijos metais 30 bus pasiekta, bet dabar yra projektuojamos. Jungtis dalis yra padaryta, tai okay. niekas nepasikeitė. Turiu tokį įdomų klausimą. Mirtininkas pasirašo, jau 2 laidas su meru neuždavėte mano klausimų, tad prašau bent trečią užduokite nors porą iš jų. Tikrai tai padarysime, atsiprašau, nu, jūs supratat, kad mes visų negalime. Gerai, bet jūsų dabar yra, čia jūsų 6 klausimai, tai 2 užduosim, gerai? Nes kiti irgi nori. Pirmas, kodėl tarpmestiniai autobusai atvažiuodami į Vilniaus autobusų stotį važiuoja per Naugarduko ir Panerių gatves? Kokie čia beprotiški kamščiai? Dėl to jiems tenka pravažiuoti per 6 šviesoforus. Jų galima įrengti apvažiavimą 1000-mečio gatvėje netoli Porsche autoslono ir visas šis transportas pasieks stoti per Dariaus ir Girėnų gatvę vos per 2 šviesoforus. Arba padaryti apsisukimą šalia Nordikos Žirnių gatvėje. Labai kartu toks konkretus labai. Specialistas transporto, negaliu atsakyti iš tikrųjų, kaip renkasi maršrutą, kaip atvažiuoti iki stoties tarptautiniai, tarpmestiniai autobusai, tikrai pasidomėsiu. Gerai. Ar mes galim tą sureguliuoti, nes manau, kad... Aš noriu vieną aspektą užaštinti šitą vietą, labai svarbu. Šitas postas su klausimais jums, kaip ir Patreon, taip ir Contribui, yra vieši. Jeigu jums nesunku,
paliepkit kam nors iš komandos juos peržiūrėti. Gerai, sutarkam. Kaip, gal kaip šiuo atveju bus kažkas naudingos. Ir kaip žadėjau, pono, dar vienas klausimas. Ar žinote, kad galima padaryti daug paprastesnį, bent jau lengvajam transportui? Išvažiavimą iš Titnago gatvės į Savanorių prospektą važiuojant link Kauno. Šimašius dviejų juostų esančių vien pusę Titnago gatvės dalį susiaurino iki vienos juostos. Klausimo pabaiga. Pasidomėsim gal irgi gerai. Atskirai. Ir čia aš matau, sekantis klausimai yra irgi labai techniniai, labai konkretus ir tas yra gerai, tai meras ką tik pažadėjo, kad perduos juos kam nors pažiūrėti, kam priklauso. Vilius, kada geležinkelio stoties, atsiprašau, kada geležinkelio stotelės Vilniaus mieste bus integruotas į Vilniaus viešojo transporto sistemą? Kaip dėl pažado išplėsti traukinių stotelių tinklą Vilniuje? Labai geras klausimas. Dirbam kaip tik dabar su Lietuvos geležinkeliais ir gal ar net artimiausiu metu jau pasirašysim, artimiausiais mėnesiais pasirašysim memorandumą, tai čia kryptis bus kelios. Pirmas, mes turime dabar 8 stoteles Vilniaus miesto teritorijoje, kuriuose, per kurias pravažiuoja keleivinis geležinkelis. Ir noras yra integruoti į viešo transporto sistemą, kad iš esmės tie visi žmonės, kurie ne vilniečiai, bet turi kažkokių reikalų Vilniuje, važiuotų ne savo transportu, bet atvažiuotų į geležinkelių stotį, kaip į pagrindinį hubą, galim taip sakyti. Galima. Tai ir iš ten tada jau viešuoju transportu. Mazga gal. Mazgas. Kalbėkime lietuviškai, kai tai yra įmanoma. Jo. Tai geležinkeliai turi savus įpareigojimus net ir išplėsti stotelių tinklą, kad dažnesni sustojimai būtų Vilniaus mieste. Mes turim iš savo pusės įsipareigojimą tiesiog padaryti prie tų stotelių patogesnius privažiavimus, sutvarkyti visą gerbuvį ir panašiai. Okay. Tai tas, ir aišku, integruoti tą biletą į mūsų sistemą viešojo transporto, tai irgi yra procesas eigoje. Okay. N pasirašo, kada bus išspręstas mokyklos ir darželiuose specpedagogų, logopedų ir kitų pagalbos specialistų trūkumas, kuris jau tęsiasi 20 metų. Iš kokių 5 etatų pagalbos specialistų daugelėje mokyklų ir darželių išpildyta 0,75 etatų. Ir aš labai antrinu dėl logopedų, nes mes turim tikrą tvaną, tikrą katastrofą Vilniuje, nes atvažiavę iš dirvožemio karalysčių asmenis, kurie skaldo bairius, vadinamieji jaunieji komikai, kas antras iš jų stokoja logopedų pagalbos. Didelė problema yra dėl kelių dalykų. Pirmas, tiesiog profesijos patrauklumas ir studentų mažas kiekis, ruošiant specialistus, nes tiesiog yra mažos algos ir dirbti tokį darbą, matyt, reikia labai didelio pašaukimo. Tai mes investuojam irgi tą kryptį mokom į priedą, yra, kad tie specialistai atrastų ir jauni žmonės rinktų šitas studijas. Bet matyt, greito recepto čia nėra. Čia yra ėjimas pamečiui su priemonių planu, kaip tą problemą spręsti. Čia galim ir plačiau sakyti, ir logopedų, ir specialistų trūkumas, specporeikius vaikais dirbančiais specialistais, tada mokytojų, tam tikrų profesijų mokytojų trūkumas. Tai čia yra augančio miesto problemos, kaip aš sakau. Jeigu kitur yra regionuose problema, kad nėra darbo, tai pas mus tokių specialistų trūksta. Ir bendrai, kalbant apie tas socialinės profesijas ar humanitarinės profesijas, čia yra bėda. Bevardis vardis, klausia. Sveiki, nuoširdžiai dėkoju už visus jūsų nuveiktus darbus, ypač asfaltuojant gatves. Tačiau pastebėjau, kad Vilniuje gatvės asfaltavimo darbai kartais atrodo prastai organizuoti. Dažnai gatvės būna nuskutamas ir paliekamas pusmečiui ar ilgiau, nėra nupaišytos eismo juostos, o ant kelio dažnai paliekama įvairių daiktų, kurie sukelia chaotiškas eismo sąlygas. Ar planuojama kokių nors priemonių siekiant optimizuoti šiuos darbus? Aš antrinu šitą klausimą ypač dėl ženklinimo. Kokioje nors, pavyzdžiui, prakeiktoje Estijoje, jeigu kelias ką tik nutestas ir dar akivaizdu, kad nebuvo nei laiko, nei galimybių jį tinkamai ženklinti, pavyzdžiui, juostom, ten bent jau kažkokia kreida papaišoma, kas yra geriau negu nieko. Pas mus dėja tos kultūros dar neturim. Irgi atkreipsiu dėmesį tą laikiną kažkokį ženklinimą, bet čia irgi tokie yra stereotipai, kad nufrezuoja, tarkim, asfaltą ir dingsta statybininkai iš objekto. Ne visai taip. Kaip paprastai, tą technologinį procesą irgi man paprašiau, kad paaiškintų, kaip vyksta, kodėl, sakau, ten neusidarot per 3 dienas, nesutvarkot. Nes paprastai, kai yra nuskutama jau ta asfaltinė danga iki pagrindo, kas tuo metu yra daroma? Yra tvarkomi visi šuliniai. Yeah. Paprastai, irgi padėtis yra labai prasta. Ir jeigu gatvė ten yra, turi lietaus nuotekas, turi šildymo trasą, tai tų šulinių tikrai yra dešimtimis. Yeah. Visos turi būti
viskas turi būti pakeičiama, išbetonuojama, tada reikia, kad sustinktų hidroizoliacijos ir panašiai. Tam reikia ten bent kelių savaičių. Tada, ką mes darom, yra visi kelio bortai keičiami. Mhm. Vėlgi reikia darbo, nes senus pakeisti. O jeigu dar įsijungia kažkokie elektros darbai, kabeliavimai, stulpų keitimai, nu tai ir turim, kad atkarpa yra tvarkoma mėnesį, o gal ir daugiau. Tai prioritetas statybininkam, motivacija yra labai aiškiai sudėliota, kad kuo greičiau gatvę padarysit, tuo greičiau pinigus pasimsit. Neaukojant, aišku, kokybės. Tai, bet nu, darbai tiesiog iš techninės ir technologinės pusės trunka tiek, kiek trunka. Ir niekam, niekam neleidžiam be reikalo. Paulius meta du grinai techninius klausimus, kuriuos aš tikiu parodysit savo leitenantui. Pirmas, kada bus Balsių Antavilių tiltas? Balsių Antavilių tiltas, čia toks klausimas, lyg jisai jau turėtų būti, bet kažkur vėluoja, tai yra labai didelė diskusija su ta pačia Balsių bendruomenė, ar jisai gali ten būti. Ir didelė Balsių bendruomenės dalis, beje, nu, nenori to tilto. O tiltas, atsiprašau, per nerį? Ar čia taip, per nerį, nu, ir kur sujungtų, sakykime, va, tą visą Nemenčinės miško pusę. Antavilius, tai vadinkim, leistų... Rytinę pusę, vadinkime. Rytinę pusę, tai leistų numažinti srautą Balsių, iš Balsių, Tverkių gatvę ir per Santaras. Tai toks tiltas buvo suplanuotas, nežinau, prieš 30 metų, gal ir dabar yra bendrajam plane, bet ten yra, nu, tikrai aštri ir įtemta diskusija su pačia bendruomenė, nes nemaža bendruomenės dalis nenori, žinant, kad ten bus daug intensyvesnis eismas per pačius Balsius, negu dabar yra. Čia nereikia to tilto. Nu, kaip visą laiką yra visokių nuomonių. Antras iš Pauliaus ir tebūnė tai paskutinis iš patronų. Eisim prie kontribuotojų, aš labai atsiprašau dar kartą dėl to, tiesiog meras turi tiek laiko, kiek turi. Grigiškėse netyčia, kabutėse parašė netyčia, nugriovus tiltuką per Vokę, sustojo visas judėjimas Vilnius Kaunas. Ar ne laikas galvoti apie išvažiavimą iš Vilniaus Pilaitę Rykantai? Nu, tiesą sakant, nežinau apie kokį tiltuką. Okay. Nugriautas nevėra jau viskas. Bet vis dar važiuoja per Grigiškės į Kauną. Vis dar važiuoja, tikrai važiuoja per Grigiškės į Kauną. Žinau, kas čia tiksliai turėjo būti omeny. Gerai, taip, man neskauda nieko, taip pasivadinęs mano ribėjas. Realistiškai, kada bus Krausteliuose, ar gal jau atšauktas, Krausteliuose uždaro pešiųjų tiltas tarp Antakalnio ir Šiaurės Korejos, jokauju, Šiaurės miestelio. Tarp Antakalnio ir Šiaurės miestelio. Pešių tiltas tarp Šiaurės miestelio... Ir Antakalnio. Čia tarp dviejų tų tiltų taip išėjo. Nėra tokių planų. Nėra ir keista, jeigu jie būtų. Jo, nes nu, mes turim du tiltus, yra Šilo tiltas ir Valakampių tiltas. Ir vienas ir kitas yra dabar planuojamas. Vienas rimtesnei rekonstrukcijai, kuris yra techninės būklės sudėtingos dabar. O kitas tiesiog kosmetiniam. Tai ten tie srautai yra pakankamai... sutvarkomi per šitas du tiltus. Okay. Davidas, sveiki, vyriausiasis sostinės raktininkė. Kuriuo savo darbu atliktų labiausiai džiaugiatės ir didžiuojatės? Žinot, aš matyt apibendrinimus darysiu, kai arties mano kadencijai pabaiga, bet čia yra darbas, kurį aš galėčiau paminėti bendrai apie darbo miestui metus, kai dirbau ir tarybos narių, ir mero pavaduotojų. Tai yra energetikos ūkis, kurį mes turėjom, nu, net ne nulinėj kažkokioj situacijoj, bet turėjom labai prastą situaciją, ta prasme, kad jis buvo išparceliuotas, atiduotas privačiam investuotojui, kurio tikslas buvo ne modernizuoti, ne vartotų interesus ginti, bet tiesiog ateiti ir pasipilnyti. Mhm. Tai reikėjo atkovoti šitą turtą, jį sutvarkyti ir padaryti viską taip, kaip yra dabar. Tai yra, niekas net nepagalvoja, kaip tas ūkis yra tvarkomas, kas ten už jo stovi, kiek ten maždaug kainuoja ir taip turi būti. Tai, bet sveikatos darbo valandų ir kovų, politinių kovų, tai kainavo labai daug. Ir, nu, turbūt paskutinis akcentas šitoj visoje istorijoje buvo šiemet laimėtas arbitražas su Prancūzijos kompanija, kur mes, nebeprisimenu, 84 milijonus priteisė miesto naudai. Tai darbas, kuris galbūt nėra taip akivaizdžiai matomas, kuris galbūt mažiau ir žiniasklaidos dėmesio sulaukia, bet man teikia didelį satisfakciją. Audrius rašo, merė, dabartinis Singapūras yra pastatytas pagal 71 metų miesto planą. Ateities Singapūras jau irgi yra suplanuotas 50 metų į priekį. Kokia yra konkreti Vilniaus miesto vizija artimiausiams keliems dešimtmečiams? Kaip jūs įsivaizduojate Vilnių bent 35-aisiais? Ir ką dėl to darote?
miesto plėtra arba visas plėtros modelis yra irgi remiasi planavimo dokumentais. Vilniaus miesto bendrasis planas yra pagrindinis dokumentas, kuris rodo, kaip turi būti miestas plečiamas, statomas, kokios yra infrastruktūros jungtis planuojamos ir panašiai. Aišku, dar šalia yra visokių strategijų, judumo strategijos, tvarumo strategijos ir panašiai. Mhm. Bet didelis darbas buvo padarytas prieš 4 metus, kai buvo patvirtintas naujas bendrasis planas, kurio dabar monitoringas kaip tik yra baigiamas daryti. Va, po 1 metų yra surinktos visos klaidos, kiek ten ko yra nepažiūrėta, kas galbūt yra sąmoninga ar nesąmoningai netiksliai numatyta, bet iš esmės tai yra pagrindinis dokumentas, kuris rodo Vilniaus kryptį ir tai yra didelis darbas buvo padarytas jį ruošiant, didelis darbas yra padarytas jį priemant ir dabar įgyveninant. Tai čia turbūt atsakymas, kad žiūrime į šitą dokumentą ir matom maždaug, kaip Vilnius atrodys 35 metais. Aš eilinį kartą tiesiog stebiuosi gerąją prasme, kaip skiriasi patronai nuo kontribų. Kontribai yra jaunesni ir matosi, pas jos yra daugiau polėkio klausimuose. Patronai yra konkretesni ir aš matau, kad jie dauguma yra dešiniai politinio spektro pusėje. Ir tas yra žavinga, kaip skiriasi jie. Vėl, man neskauda nieko rašo. Ar galit duoti įsakymą Rugpjūčio gale perkasti Nemenčinės plento asfaltą už nusukimo į Saulėtekį? Kitaip vėl kioskais atvažiuos priemiesčių bobelkos, prastai vairuojančios ir stos vidury Antakalnio gatvės, paleisdamas savo beibokus į mokyklėlės, o man Antakalnio gatvė pailgės nuo 5 minučių iki 25. Čia ne jūs rašėt šitą vasarą? Ne. Nu va. Va, man neskauda nieko žmogus parašė. Jo. Nu, tokio sakymo dėja negaliu duoti, bet kažkaip studentijai, kuri po vasaros atostogų arba naujai atvažiuos pirmą kartą į Vilnių arba po pertraukos kažkaip ten tarpusavį reikės susitarti. Gerai, ir tebūnie, tai paskutinis jau klausimas, nes matau, kad mes išnaudojom laiko limitą. Egidijus, sveiki. Kelių problema Lietuvoje neaplenkia ir mūsų sostinės. Važinėjame didžiąją dalimi senais keliais, kuriuos projektavo sovietai. Kur sostinės ambicingi projektai? Šiaurinė gatvė, tiltas per Nerį, Balseinė, Menčinė, vakarinis aplinkelis su savo butelio kakliukais, Tarandės, savižudžių posūkis. Viskas yra. Viskas yra. Viskas yra, bet viskam reikia laiko, reikia parengiamų darbų ir reikia finansų. Tai yra viskas dėliojama, manau, kai kurie projektai greičiau pasileis, kai kuriem dar tiesiog yra nulinė stadija, reikia susiprojektuoti viską, pasiruošti, bet visi šitie išvardinti konkretus projektai, jie tikrai yra mano darbo atverkiai. Ir mums paskutinis klausimas, nes pamačiau, kol kalbėjot, liečia ir mus su jumis. Kasparas, šiuo metu Visorių gatvėje statomi būtai Vaišaičio 66, 2.183, metų laikai 115 plus 169 plus 129 plus 84, visi noriai, visi savi. Klausimas, per kur kitais metais planuojate atvažiuoti pasalgiai į studiją, nes akivaizdu, kad esamom D kategorijos gatvėm bus sunku. Kas yra D kategorijos gatvės? Čia tos mažytės? Lietos gatvės ir tiesiog lėčiau ir ilgiau reikės važiuoti, bet supraskime, kad jeigu mes norim, kad miestas auktų ir didėtų, tai kažkur tie namai turi pasistatyti ir tas miestas turi tankėti. Tai aišku, tie sprendimai turi būti priėmami protingai ir nesukelti problemų aplinkiniam gyventojam. Ir tokiam kaip aš čia Visorių gatvė. Jo, bet yra tokių probleminių vietų, mažiau probleminių vietų. Man atrodo, kad Visoriai nėra tikrai pati problematiškiausia vieta. Ne, čia aš manyčiau, kad šiuo metu tai yra viena geriausia vietų Vilniuje apskritai. Galbūt sutinku. Bet žinot, čiagi, kai stato namus, tai kerta medžius. Tai aš čia sukvietęs kaimynų tabūną, ties kiekvienu medžiu meldžiamės ir verkiam ir statom badautojų namelį. Va, tai graži pabaiga laidai. Merė, didelis ačiū, kad atėjot ir kietai atstovėjot. Visada malonu su jumis pasikalbėti. Mes turbūt matysimės, kai bus sugauti pirmi tabūnai Baltarusių nacijų ir išpardolinti iš Lietuvos ir pirmi tabūnai grafiti vandalų. Taip. Labai tikimės. Ačiū visiems, kad renat. Pamojuokim į kameras. Ačiū labai. Ačiū uždėmesim. Iki.